Prezidentų rinkimuose dar galvoja, kad jie apsispręs eidami prie balsavimo dėžių, už ką balsuoti. Aš taip pat noriu priminti, kad 2009 metais vyko rinkimai į Europos parlamentą ir ten Lietuva nenuskambėjo didžiuliu aktyvumu. Dalyvavo turbūt, kiek pamenu, apie 20% kažkur tai bendras aktyvumas buvo. Taip. Ir primenu, tuo metu rinkome į Europarlamentą 12 narių šį kartą dėl išsiplėtusios padidėjusios mūsų ES šeimos narių, Lietuva deleguos 11 narių. Iš tų 12, primenu jums, tik tai praėjusią kadenciją buvo išrinkti 4 Tėvynės sąjungos, 3 socialdemokratų atstovai, 1 liberalų sąjūdžio, 1 darbo partijos atstovas, 1 Lenkų rinkimų akcijos atstovas ir 2 tvarka ir teisingumas. 12. Tai šį kartą iš tų 10 dalyvaujančiųjų nedalyvauja debatuose, taip pat kviesta liberalų ir centro sąjunga ir Lenkų akcija, Rusų aljanso koalicija. Bet dar kartą kartuoju, turėsite galimybę didesnę dalį tų pretendentų išklausyti. Aš taip pat noriu palinkėti visiems vaisingų, įdomių debatų ir taip pat norėčiau paprašyti rimties ir ketvirtas ratas yra būtent klausimai iš auditorijos, klausimai būtų gerai, kad būtų suformuluoti raštu ir mes tada peržiūrėje užduosime ir pasinaudodamas debatų moderatoriaus teise, galbūt kai kurios klausimus ir aš formuluosiu ir užduosiu jau čia pačiu debato eigoje. Saulius Šiliauskas palinkėjo rimties, noriu pasakyti, kad mūsų šita diskusija yra transliuojama tiesiogiai internetu. Taigi pradedam. Tvarka bus tokia, kaip yra sąrašas, pradėsim nuo liberalų sąjūdžio ir ratu suksim. Kodėl būtent jūs turėtumėte būti išrinkti į Europos parlamentą? Kaip jūsų išrinkimas pakeis klaipėdiečių ir Lietuvos gyvenimą? Iki 3 minučių primenu. Prašom, Simonai. Taip, sveiki, visų pirma, labai ačiū asociacijai už tokį renginį ir nepaisant to, kaip mes čia vienas arba kitas paverksim jūsų simpatijas, iš tikrųjų rinkimai šiais laikais patapo reklama ir tokių renginių kaip šis šiandien labai trūksta, nes rinkimai yra kaip niekad racionalus sprendimas ir turėtų būti neapsispręsta emocijomis, o racionaliu svarstymu ir atstovavimu kažkokiem interesam. Dabar apie mano interesus arba į užduotą klausimą, kaip aš padėsiu jums klaipėdiečiams. Asmeniškai, aš esu Simonas Gentvilas, sąrašo numeris 12 ir apgailestauju už tai, kad mano kolegos nepasirodė šiandien, nors mes turim kaip liberalų sąjūdis klaipėdietiškiausią sąrašą iš 21 kandidato turime 4 klaipėdiečius, tame tarpe ir Vytautą Grubliauską, kuris yra 4, Eugenijų Gentvilą 5, Jurgitą Choromanskytę 6, aš 12 ir Alina Velkienė 13. Ir dabar kaip mes atstovausime klaipėdiečių interesus ir aš manyčiau, nėra sąžinga iš viso klausti, kaip gali vienas europarlamentaras iš 700 ir kažkiek parlamentarų atstovauti vieno miesto interesą. Negalima sakyti, kad mes atstovausime ir Lietuvos interesus, nes tai nėra sąžininga ir kiekvienas, kuris turėtų po manęs tai sakyti, turėtų labai aiškiai išaiškinti, kaip jie iš tikrųjų tą padarys. Nes kai balsuojama 700 asmenų, tai yra išsakoma partinė iš esmės pozicija arba alijanso pozicija. Tai šiuo atveju mes kaip liberalų sąjūdis esame Europos liberalų alijanso nariai kartu su darbo partija atstovavim 2 Lietuvos partijos Europos liberalus. Todėl aš šnekėsiu ne kaip už save asmeniškai, bet kaip už liberalus, liberalų sąjūdį. Ir tai reiškia, kad mes kuo išsiskiriame iš kitų partijų ir kodėl turėtų būti pasirinktas liberalų sąjūdžio sąrašas, tai visų pirma dėl to, kad mes be ne vienintelė partija Lietuvoje, kuri sako, kad mes stovime už Europos Sąjungos vertybės,
nes pastarieji referendumo klausimai, pastarieji svarstymai dėl euro, pastarieji svarstymai dėl žmogaus teisų parodo, kad tada, kai nemandagu, tiem patiem konservatoriam arba prieš dvi savaitės vykusiuose debatuose LCC, kuomet dalyvavo Gediminas Kirkilas, Laima Andrikienė ir Petras Auštrevičius, paklausti, akivaizdžiai paklausti, ar reikėtų užsieniečiam leisti privatizuoti, leisti pirkti žemę Lietuvoje. Visi trys pasakė, taip, žinoma, bet sekančią dieną Gediminas Kirkilas nubalsavo prieš ir Laimos Andrikienės konservatoriai vėlgi nubalsavo prieš. Tai kalbant apie liberalus ir už tas vertybės, kurias mes stovėsime, tai visų pirma yra už europietiškas vertybės ir visų pirma tai reiškia teisę nuspręsti dėl savo nuosavybės. Mes giname nuosavybę priešingai negu kitos partijos. Antroji tai yra teisė į apsisprendimą. Mes nematome Europos kaip federalizuotos, kur dauguma apsisprendimo turėtų būti pakelta į europinį lygmenį. Ir visų trečio, taip sakant, mes esame vienintelė partija Lietuvoje, kuri griežtai pasisaiko už europinių žmogaus teisų sampratos įteisinimą Lietuvoje ir visoje Europos Sąjungoje. Tad ačiū ir sėkmės apsisprendžiant. Aš kaip džentelmenas užleidžiu moterį. 3 minutės yra. Bet tai mums abiem. Šiaip dabar ne. Sveiki, labai malonu, kad šiandien galime čia dalyvauti. Dėkoju asociacijai. Justina Vitkauskaitė Bernard, aš esu. Šiuo metu esu Europos parlamento narė, deleguota darbo partijos. Na ir turbūt šiek tiek pantrindama Simonui iš dalies jam pritarsiu iš dalies ne, pritarsiu tą prasme, kad iš tikrųjų Europos parlamentas sprendžia visos Europos Sąjungos piliečių interesus ir jiems atstovauja. Kita vertus, nesvarbu, kad mūsų ten yra nedaug, bet kiek mūsų šitie nariai yra pasklydę po skirtingas politinės frakcijas ir kai Lietuvai buvo sprendžiami aktualūs klausimai, tie patys kaip ir atominės elektrinės uždarimo, finansavimo nesumažinimas, žemės ūkio klausimai ir taip toliau ir panašiai. Iš tikrųjų, kiekvienas lietuvis, faktiškai visi Europos parlamento nariai, mes savo frakcijose stengiamės kiek įmanydami daryti tą įtaką, turėti per savo kontaktus, per savo gerus ryšius savo frakcijose, kad tie sprendimai būtų kuo palankesni mūsų šaliai. Tai iš tikrųjų yra ta galimybė ir reikia tuo naudotis, kad daryti įtaką Europos parlamente, kuo daugiau reiškia pasiekti geresnio rezultato savo šalį. Aš pati esu regionų komiteto narė, taip pat moterų komiteto narė. Džiaugiuosi, kad galiu šiandien dalyvauti čia. Tai yra simboliška, nes aš esu pati kretingiškė, taigi šio krašto atstovė ir netgi va rytoj rengiu renginį apie moterų verslumą Europos Sąjungoje ir Lietuvoje, kaip jisai įtakoja ir lyčių reiškia lygias galimybės. Tai taip pat atstovauju jaunimo klausimus ir manau, kad visi šitie klausimai yra tie, kuriuos aš norėčiau tęsti ir Europos parlamente. Na, būtų galima kalbėti daugiau, bet perduosiu žodį kolegai. Labas vakaras, aš esu Raimundas Paliukas, Lietuvos Respublikos Seimo narys, išrinktas Klaipėdos Baltijos rinkiminėje apygardoje ir užtat aš visada, kai čia atvažiuoju dabar būdamas Seimo nariu į Klaipėdą, aš jaučiuosi, kad grįžau į savo miestą, į savo kraštą. Ir aš pantrinsiu truputį kolegai liberalui. Aišku, mes negalim būdami, jeigu būsime išrinkti Europos parlamente, atstovauti tiesiogiai miestui. Bet mes turime šitie 11 būsimų išrinktų parlamento narių. Būti gal, nors Kristina sakė, dirbo kartu, bet kiek man teko žiūrėti iš šalies, tai tikrai kartais nebūdavo susiklausimo europarlamente svarbiais Lietuvai reikalais. Ir aš manau, pirmučiausiai reikėtų, kad konsoliduotųsi visi 11 išrinktų Europos parlamento narių. Nesvarbu, kokių jo partijų bus atstovai ir kokiuose, reiškia, frakcijose dalyvaus Europos parlamente. Aš irgi džiaugiuosi, kad su liberalais darbo partija yra ALDI frakcija ir taip pat man yra tekę bendrauti su ALDI frakcijos vadovu seru Grehamu. Taip. Ir tikrai dirbant šitoj frakcijai, tikrai galima didelį frakciją, tikrai daug ką galima nuveikti ir Europos Sąjungos labui, tuo pačiu ir Lietuvos labui, o jeigu mes kažką gero padarysim Lietuvai, tuo pačiu
bus gero padaryta ir Klaipėdai, kadangi Klaipėda tai yra unikalus miestas. Ir aš Seime dirbdamas žuvininkystės ir jūrinių reikalų komisijos pirmininkas visą laiką galvoju, kaip mums kažką tai gero padaryti Klaipėdai. Darome čia išvažiuojamos posėdžius ir tikrai sprendžia uosto klausimus. Ir manau, Europos Sąjungoje bus irgi labai svarbu transporto ir uosto klausimai, kadangi žinote, su kokiam problemom dabar susiduria Klaipėdos uostas, kada nutrūksta po tam tikro laiko, reiškia, jų nuomos sutartis uoste, galimas tam tikras, aš nenoriu gal čia įsiplėsti, bet yra tam tikra grėsmė mūsų kompanijom, kurios dirba Klaipėdos uoste, tai aš manau, jeigu bus išrinktas Europarlamentą, tai kartu su būsima frakcija, su ALDI frakcija, su kolegomis tai frakcijų ir bendrai su Lietuvos išrinktais deputatais tikrai stengsiuosi, kad tas problemas europiniam kontekste, kurios yra aktualios Klaipėdai, kad prisidėčiau prie to sprendimo. Ir dar jeigu turiu 10 sekundžių, tai čia sėdė gerbiamas Mazuronis, mes su juo esame Seime vienam, reiškia, komitete dirbam, aplinkos apsaugos komitete su gerbiamu ministru. Tai manau, mano patirtis, kurią aš įgijau aplinkos apsaugos srityje ir dirbdamas tam tikrą laiką aplinkos viceministru, manau, kad tikrai, jeigu tektų su gerbiamu Valentinu dirbti, tai mes ir aplinkos apsaugos klausimus tikrai spręstumėme palankiai Lietuvos dvasiai, kiek įmanoma, aišku. Labai diena visiems, iš tikrųjų labai džiugu, kad asociacija Mano miestas Klaipėda ne pirmą kartą organizuoja ir debatus ir šiaip visuomeniai labai aktyvę, naudingą diskusiją. Ir jeigu pradėti kalbėti apie užduotą profesoriaus klausimą, tai norėčiau prisistatyti pirmiausia su Artūras Razbadauskas, klaipėdietis, Klaipėdos miesto tarybos narys. Ir jau 20 metų dirbantis Klaipėdos sveikatos priežiūroje, tai norėčiau atsakyti pirmiausia, kad labiausiai svarbu klaipėdiečiam ir kaip pakeisite, tai yra vis gyvenimą, tai manyčiau, kad Europos parlamento nariai atstovaudamas klaipėdiečius Europos parlamente, matyčiau labai svarbią regioninę politiką. Daug Europos parlamentarų yra išrenkama nuo Lietuvos, dažniausiai tai vis tik atstovauja didžiuosius miestus be Klaipėdos, vilniečiai ir jiems ši regioninė politika nėra visiškai aiški, nes Klaipėda yra išskirtinis miestas ir šiandien su ministru lankantis uoste mes matome, kad jūrinė teisė tai yra labai svarbi ir klaipėdiečiam, ne 23 tūkstančiai klaipėdiečių dirba vienai per kitaip susiję su Klaipėdos jūrų uostu. Taip pat manau, kad pats būdamas medicinos sveikatos priežiūros profesionalas, matau galimybę europinės ir Lietuvos sveikatos priežiūros suvienodėjimo, ta prasme, kad gautų mūsų Lietuvos pilietis ir klaipėdietis, gautų prieinamą europietišką sveikatos priežiūrą. Tai būtų šios pagrindinės regionų politika sveikatos priežiūra mano prioritetai. Ministra, prašau. Ačiū labai. Čia klausimas, kodėl būtent jūs turėtumėt būti išrinktas į Europos parlamentą. Aš nesakau, kad būtent aš. Ir gal ir nebūtent aš. Aš tik tai sakau, kad mes visi turėtumėm pasirinkti pačius geriausius. Pačią geriausią politinę jėgą ir pačius geriausius ir galinčius žmonės ten dirbti. Aš manau, kad tokia politinė jėga pati geriausia yra Tvarka ir teisingumas. O jeigu jūs, reiškia, iš Tvarkos ir teisingumo reitinguodami ten ar pasirinkdami pasirinksite mane, tai manau klaidos nepadarysite, bet čia jūsų pasirinkimas. Jūs nuspręsit, kas turi būti išrinktas, kas ne. Tai yra viena. Antras dalykas, aš pasakysiu kodėl. Todėl, kad mano pagrindinis principas yra ir aš tai, man atrodo, darau kiekvieną dieną, stengiuos daryti. Reikia mažiau kalbėti ir daugiau daryti. Padaryti ir pakeisti situaciją galima. Ir reikia daryti, nebijant, kad darai klaidas. Geriau padaryti, darant klaidas, negu nieko nedaryti. Todėl, kad klaidas galima ištaisyti. Nieko nedarimas
Tai yra toks burbulas, kuris Lietuvoje yra paleistas, reiškia, 20 metų, iš kurio mes niekaip neįsiviniojom. Tai jeigu tokie principai priimtini, tai aš prisistatau, o Europos parlamente ginti ir ne pagal frakcijas, kaip čia kolegos sakė, ir ne pagal partijas, o ginti Lietuvos interesus tarp kitų valstybių Europos Sąjungos, reiškia, mūsų pozicija visais klausimais, aplinkosauga, ekonomika, energetika, yra ką daryti ir aš tą nuoširdžiai darysiu, jeigu pasirinksit mane. O jeigu pasirinksit geresnį ir jis darys geriau, linkiu jam sėkmės. Galiu padovanoti vieną minutę, jeigu norit. Sveiki, labai malonu Jūs matyti visus. Na, čia gal kalbėjusiai teisus yra, kad Europos parlamentas yra ne užsienis. Europos parlamentas tikrai nėra užsienis. Tai yra ne užsienos, o mūsų vidiniai namai. Mes netgi Seime priimėm tokį nutarimą, kolegos iš Seimo galėtų patvirtinti, kad mes priimėm nutarimą, kad Europos Sąjunga yra ne užsienis. Tai reiškia, mes, kai net išvykstam į komandiruotės, tai skaitom, jų komandiruotė tai yra už užsienį, tai yra už Europos Sąjungos ribų. Faktiškai reikėtų įrašyti ir NATO. Bet aš manau, kad dabar mes visai kitaip minim dešimtmetį Europos Sąjungos, jinai netikėtai mums virto vos ne ir gynybinė, nors Europos Sąjunga niekada nebuvo gynybinė, tai yra atviros sienos, įsidarbinimas visur, funkcionavimas kartu, daugybė galimybių visiems mums ir kitiems pas mus. Aš manau, kad šį dešimtmetį minėdami mes tikrai supratom, kaip svarbu buvo ketvirtaisiais metais padarytą veiksmą, kurį padarėme ir, sakykime, man atrodo, kad iki karinė Lietuva, pavyzdžiui, mano mama pateko į visus įmanomus lagerius, kokius tik buvo įmanoma, vos išgyveno, jai 92 metai, tai Lietuvos, smetoniška Lietuva, iš kurios aš esu kilęs, nespėjo pasirašyti nei vienos normalios sutarties, nei su anglais, nei su prancūzais, nei su amerikiečiais ir taip beveik pusiau ir pražuvo, likusi viena su Latvija ir Estija. Nu, ta Pabaltijos antantė buvo sukurta, kuri buvo truputėlį neįvykusi. Tai man atrodytų, kad Europos Sąjunga yra daug, jinai neištirpdo mūsų savitumo, o kaip matote, iš pasipriešinimo rytuose, iš Rusijos įvykių ir iš Ukrainos įvykių, kad 28 lapkričio mums pasiūlius, lapkričio 28 dieną Lietuva pasiūlė ne energetiką, ne transportą, o Europos Sąjungos kaiminystę ir aš labai džiaugiuosi, kad mes pasiūlėm Moldovą, Ukrainą ir Gruziją priartinti prie Europos Sąjungos asociacijos narystę, atviras sienas. Moldova per tą savaitę jau turi visiškai laisvą, 3 milijonams žmonių visiškai laisvą įvažiavimą. Aš manau, kad per šį žygį mes įeinam į istoriją, o dėl konkretybių, aš manau, mes iš tikrųjų savo įtakos, aš sutikčiau, nepanaudojame tam, kad konkretus projektai būtų įgyvendinimi. Aš manau, kad įtaka yra, įtaka kiekvieno žmogaus yra sugebėjimas. Įtakos auginimas yra kiekvieno politiko Briuselį sugebėjimas. Ačiū. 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 Suteiksime žodį Lietuvos Žaliųjų partijos atstovams. Sveiki visi. Dar kartą. Iš tikrųjų, malonu šnekėti prieš tokią didelę salę ir tai yra pakankamai reta rinkimuose Europos parlamentą, kadangi rinkimai į prezidentą šiek tiek užgožė rinkimuose Europos parlamentą. Ir čia matyti tas žmonių skaičius šitoje salėje tik tai parodo, kad klaipėdiečiams tikrai rūpi, koks bus Europos parlamentas. Ir matyti galbūt dėl to, kad Klaipėda yra pats vakarietiškiausias didmiestis Lietuvoje.
Tai aš gal prisistatysiu, esu dar kartą Martynas Nagevičius, esu antras numeris Lietuvos Žaliųjų partijos sąraše po Lino Balsio. Danguolė Saldžiūnienė yra ketvirtas numeris, ekonomistė, aš pats esu energetikas, 20 metų dirbu energetikoje, esu atsinaujinančių išteklių energetikos konfederacijos prezidentas. Esu klaipėdietės sūnus, tokie tik tai ryšiai, pats Vilniuje gyvenu. Mūsų partija pirmą kartą dalyvauja rinkimuose Europos parlamentui, iš viso tai yra mūsų debiutas rinkimuose. Mes esam statistiškai, turim patį jauniausią sąrašą. Mes vidurkis yra, mes esam su Danguolė truputėlį viršėm tą vidurkį, mūsų vidurkis yra apie 42, mes dar 43, bet mes priklausom Europos žaliųjų šeimai. O Europos žalieji yra ketvirta pagal dydį frakcija Europos parlamente. Po konservatorių, po socialdemokratų, kurių šiandien niekas nestovauja, po liberalų mes esam ketvirtieji. Ir nors mes turim 58 narius Europos parlamente, bet pagal pasiūlymų, pagal įstatymų, kiek pasiūlytų, reiškia, Europos žalieji yra vienam žmogui tenkanti, Europos žalieji yra patys aktyviausi statistiškai. Ir mes irgi esam europinės vertybės išpažįstanti partija. Bet jeigu pažiūrėti tos 58 narius Europos parlamente, tai daugiausiai tenais yra vokiečių, Liuksemburgo atstovų, austrų, belgų, tai yra iš visų tų šalių, kur pilietinė visuomenė yra pati sąmoningiausia. Iš rytų Europos dėja mes kol kas neturim, nes rytų europiečiai dėja kol kas daugiau galvoja apie šią dieną ir išrinkimas Lietuvos žaliųjų partijos ir iš viso papildymas Europos žaliųjų nuo Lietuvos tik tai parodytų, kad mes esam jau vakarietiškesnė šalis. Iš karto noriu pasitikslinti, kad tangi kiti kalbėjo po 3 minutės, tai mes turim 6 minutės. Aš žiūrėjau, nu tiek to. Tai noriu prisistatyti su pusiau klaipėdietis, čia esu neatsitiktinai, augau čia, baigiau mokyklą, dabartinę Vytauto didžiojo gimnaziją, mano tėvai čia palaidoti. Taip kad jaučiuosi pusiau klaipėdėtis ir visada čia man malonu grįžti, turiu daug draugų, giminių ir panašiai. Bet iš tikrųjų čia dabar kalba ne apie ryšius tiesioginius su Klaipėda, o apie atstovavimą Europos parlamente. Aš labai nesutinku ir mes visą laiką tautininkai esam opozicijoje iš tikrųjų liberalams ir visiems eurofederalistams. Aš tikrai nesutinku, kad mes ten važiuojam atstovauti ką nors kitą, o ne Lietuvos interesus. Mes atstovavom ten važiuoti, aš čia pritariu gerbiamui Mazuronikas buvo pasakyta, būtent Lietuvos interesus. Ir dar ką pasakysiu, kad būtent Europos Sąjunga kaip valstybių sąjunga mums suteikia žymiai daugiau galimybių, negu tai taptų federacija. Beje, federacija tampa vokčiomis, neatsižvelgiant į tautų valią, nes nei vienoje Europos Sąjungos šalyje nėra daugumos, kuri pritartų jų valstybių naikinimui ir vadinamos federacijos sukūrimui. Tol, kol mes esame nepriklausomi, tol mes turime tos įtakos daugiau, tol mes galime solidariai spręsti klausimus, kai tik tai vyks centralizuota struktūra, tai mes tų galių ir įtakos turėsime mažiau. Dabar, kaip tai susiję su Klaipėda ir Lietuva, tai iš tikrųjų Europos parlamente galima daug ir konkrečių dalykų nuveikti, kas yra susiję, sakykime, ir Baltijos jūros regiono strategija, kuri dabar yra visiškai nekonkreti ir lyginant su pietų Europos šalimis yra nesusipratimas, iš tikrųjų turėtų būti konkretinama, turėtų turėti iš tikrųjų šiaurės Europos valstybės tokia konkretesnė čia strategija. Dėl Karaliaučiaus krašto keltumėm klausimą demilitarizacijos, ekologinių problemų sprendimo, Baltijos taršos, kur yra daug visokių dokumentų, kurie labai panašus į Sovietų Sąjungos komunistų partijos dokumentus, o tos konkretikos iš tikrųjų mažai, arba jeigu jos būna, tai tie tikslai būna nepasiekiami.
Tai aš dabar norėčiau vis dėlto suteikti žodį taip pat savo kolegai Ričardui Garoliui. Labas vakaras, mėly klaipėdiečiai. Aš esu gidas, ekonomistas, dirbu ispanų, anglų, rusų, lietuvių kalbomis. Esu profesinės sąjungos solidarumas koordinacinės tarybos narys. Ir aš važiuoju dirbti tikrai atstovauti jūs rinkėjus. Nesvarbu, ar jūs iš Klaipėdos, ar iš kitų regionų. Man labai keista, kai yra čia atstovai, kurie sako, aš atstovausiu ne jūs, bet jūs mane rinkit. Tai aš tikrai manau, kad mes rinksim, remsim Lietuvą, nes Klaipėda yra svarbiausias miestas, uosto. Ir aš esu profsąjungoje kaip atstovas nekartą dalyvavęs ir Briuselį įvairiuose posėdžiuose, ir demonstracijose. Ir aš galiu papasakoti vieną atvejį, kai belgų dokininkai išplėšė iš lietuvių rankų Europos Sąjungo vėliavą ir suplėšė, sudegino. Pasakė dėl to, kad Europos Sąjunga kliudo, žlugdo mūsų belguosius. Tai aš noriu atkreipti dėmesį, kad tai yra kova, vyksta, yra interesų kova ir Lietuvos interesai turi būti saugomi. Tikrai tai jūsų ne paskutinis žodis, jūs dar turėsite galimybės įvairiais klausimais pasisakyti ir mes dar prašysime turbūt jūsų, kad pasisakytumėt. Taip, prašom, suteikiame žodį Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos atstovams. Apie euro įvedimą ir dėl to aš esu su jais. Kodėl aš ten turėčiau būti? Todėl, kad aš turiu didžiulę patirtį, tiek tarptautinę, tiek vidinę. Mano organizuoti judėjimai apie Baltijos jūrą, mes bėgom tada, kada Lietuva nešė pirmą kartą vėliavą sąjūdžio prieš 23 metus. Man teko organizuoti didžiausios pasaulyje žiemos maudynės. Mano sportininkas yra Gineso rekordininkas. Man teko sakyti kalbas 13 pasaulio šalių, atstovaujant Lietuvos kūno kultūrą ir sportą olimpinio komiteto, nes aš vienas iš jo įkūrėjų buvau. Ir kai aš kalbėjau Europos parlamente apie mūsų idėją sveikatos ir demedikalizacijos sistemą Lietuvos, tai turėjau didžiulį palaikymą ir mes radom draugų Suomijoje, radome Olandijoje, radome draugų Danijoje, bendra minčių. Ir tai tie įstatymai, kuriuos mes dabar Lietuvoje kūrime, atskirimą, reiškia, medikalizacijos nuo sveikatos, jie taip pat būdingi ir Europai, ir tai yra nauja, ir tikrai tai įvyks per tą penkmetį, jeigu mes dirbsim kartu. Vat ponas Asbadauskas, reiškia, liudininkas. Profesorius Kirkutis, jo kolega, reiškia, taip pat yra vienas iš Lietuvos sveikuolių, kuris dabar yra sveikatos rūmų prezidentas. Aš čia dirbau ir mokytojų, ir kūriau būrėjimo sporto mokyklą. Va štai vienas mano mokinys, čia sėdės tarp jūsų Donelaičio mokyklos. Čia mano tėvynė Klaipėda. Ir ką aš duočiau tam miestui? Aš tikrai labai artimas tom idėjom, kurios čia mieste. Klaipėda vienintelis sveikatos miestas Lietuvoje yra ir pasaulyje dalyvauja projektuose. Štai darbas Europos parlamente ne bet kur, o yra aplinkos apsaugos, yra visuomenės sveikatos ir maisto komitetas, kuriame aš save matau. Ir aš ten turėjau pažįstamų žmonių, mes jau ne vieną deklaraciją esam paskelbę kartu ir prieš GMO, ir kiti dalykai, reiškia, buvo mums savyti. Ir todėl darbai jau yra pradėti, ir jeigu ne aš tenai būsiu, tai mano partijos žmonės, kurie pasižymi atvirtumų, visi yra šeiminykščiai, pas mus nėra įsiskyrusių, nėra pasileidusių, nėra girtuoklių, nėra rukorių. Va šitos idėjos man yra artimos ir mes sieksime šitas idėjas nešti į Europos parlamentą, kad Lietuva yra sveikiausių, žaliausių, tautiškiausių žmonių valstybė. Ačiū. Tik dabar baigėsi laikas, to matote? Per anksti nutraukite. Dėkojame už prisistatymą, dabar pereisime prie klausimų rato. Tokiu ratu planuojame padaryti du ir paprašysiu pagalbininkę, politikos akademijos atstovę, įteikti, leisti ištraukti vieną klausimą ir vieną klausimą. Justina, viskas.
Kitas klausimas tada. Perskaitot klausimą, nes su klausimais buvo daug maž debatų dalyviai, kiek man žinoma susipažinę. Perskaitot klausimą, kurį ištraukite atsakymui 2 minutės, kiti debatų dalyviai iki minutės gali pildyti. Šį kartą mes čia maždaug kaip prezidentinių debatų formatą, tik tai tiek, kad debatų dalyviams klausimai buvo žinomi, skirtingai nuo prezidentinių debatų ir jums žinoma televizija. Toliau traukia kiti eilės tvarka, o pildo. Jeigu neturit ką pildyti, neturit, o jeigu turit, prašom, suteiksim žodį visiems pasisakyti. Taigi prašom, ponas Simonai, koks jūsų klausimas? Dėkoju. Tai sudėtingas klausimas. Pakomentuokite naują įstatymą dėl profesinių pensijų užtikrinimo, kai nesvarbu, kurios šalies ES pilietis dirbantis svečioje ES valstybėje turės galimybę gauti profesinę pensiją. Aš nelabai pritarčiau šitam asmeniškai, nes pensija yra kiekvieno asmeninis turtas užsidirbtas ir mes dėja Lietuvoje vis dar diskutuojam apie tai, kad pensija yra kažkas kaip socialinis draudimas. Mes, aišku, neinam iki to, kaip nuėjo Vengrija, kuri nusavino privačias pensijas, bet pensijos turėtų turėti pagrindą iš tikrųjų asmens kaupimas ir taškų sistema, kaip tai yra Skandinavijoje atliekama ir panašiai. Šitas suvienodinimas, jisai yra viena vertus teisingas, solidariai žiūrint, kad mūsų darbo rinka, kaip ir ES, yra bendra vienoda, bet žiūrint į perspektyvą, to šalis, kurios turi daug dirbančių asmenų, bet turės mokėti neproporcingai didelės pensijas toms valstybėms, kurios neturi, taip sakant, daug dirbančių asmenų, man atrodo, tai būtų sudėtingai įgyvendinti. Gal tiek ir apsiribosiu, nes toks specifinis klausimas, kur aš nežinau, ar čia verta diskutuoti. Ačiū. Prašom debatų dalyvių išreikšti savo nuomonę. Prašom. Tautininkų sąjunga. Čia šitą klausimą profesinės sąjungos svarsto jau ne vienus metus ir aš turbūt tik žiūrovams paaiškinsiu, nes supratau, kad nelabai čia gaudosi, kas tos yra profesinės sąjungos. Vakaruose yra valstybinė pensija ir yra privačių fondų pensijos, bet profsąjungos su darbdariais dar padaro dar atskirą pensijinį fondą ir jie patys kontroliuoja. Ne privatus valdytojai, bet pačios profsąjungos, mažesnė marža, didesnis patikimumas. Lietuvoje padarė statymo pataisą. Nu, tai iš esmės yra trečias paketas, tai yra trečia pakopa. Tai dabar situacija yra tokia, kad Lietuvoje ir profsąjungos nėra tokios stiprios kaip vakaruose, kur ten ištisa šakas apima ir yra turtingos profsąjungos ir turi patirties. Tai profsąjungų poziciją aš pritariu, tautininkai pritaria, kad tai reikia žiūrėti pagal aplinkybės, nes Lietuvoje galbūt geležinkelininkai galėtų tą daryti, nes tikrai ten ir profsąjungos stiprios ir galėtų, bet reikia labai daryti atsargiai, nes gali didžiausias saugumas pensijų yra valstybinė socialinė sistema. O ten jau yra visai rizika, nes investavimas gali būti ir nesėkmingas, ne tik sėkmingas. Ačiū. Ar dar bus norinčių? Prašau. Aš norėčiau papildyti. Čia, kaip minėjo, čia yra trečios pakopos pensijų fondai ir Lietuvoje įstatymiškai dabar yra jie sutvarkyti, Seimas priėmė atitinkamus įstatymus ir reiškia, tie fondai galėtų veikti, bet iš esmės reiškia, dar antros pakopos pensijų fondai pas mus, kaip sakant, tik tai pradeda įsivažiuoti, o trečios pakopos tai praktiškai dar ir nėra. Ir aš manau, kad čia tik tai sustiprėjus mūsų ekonomika ir kaip minėjo gerbiamas tautininko atstovas, reiškia, mes tada galėtume pilną teisę naudotis tom profesiniam pensijom, kaip naudojasi, reiškia, vakarų šalių dirbantieji. Tai visumoje aš manau, kad čia yra tik tai ateities dalykas ir gal po kokiu taip po 10 metų, kada sustiprės mūsų ekonomika, mes galėsim realiai kalbėti apie tikrą šitų profesinių pensijų, reiškia, naudą. O šiaip aišku, tai yra siekiamybė. Sveiki, dar norėčiau papildyti, kad šitoks įstatymas arba analogiški teisės aktai Europos senbuvėse šalyse veikia senai ir tas yra ypač populiaru, tam tikrų profesijų atžvilgių. Tai yra dažniausiai statutiniai pareigūnai, tai yra policininkai, gaisrininkai, tolimųjų reisų vairuotojai, yra kitos didelės profsąjungos,
kur susijęs su didelė darbo rizika ir tai primena labai daugelį atvejų gyvybės arba sveikatos draudimo papildomą ir nelaimės atveju būtent tai, kas yra susijęs su profesija, šie žmonės gali gauti papildomą pensiją nesulaukus pensinio amžiaus. Kita problema, kad šią sistemą plėtojant, jinai galbūt galima daryti žymiai greičiau, negu mes turime su antraja pakopa, kadangi tai yra susiję daugiau su darbdaviu, darbdavys paprastai būna didelis ar atstovauja valstybę, todėl mes turime žymiai didesnį patikimumą, galbūt negu mes turėtumėm su įprastais pensiniais fondais. Jau nekalbant apie tai, kad būtent šių pensinių fondų dalyviai galėtų daugiau investuoti netgi toje pačioje Lietuvoje, kas galėtų stimuliuoti ir mūsų ekonomiką. Prašysime ištraukti klausimą Tėvynės sąjungos atstovams. Partijai po vieną, paskui turbūt antras. Nu, širdžiai skaitau. Aš negaliu prisiminti, kokioje mes, kokiuose partijose. Ar Europos Sąjungoje vykdomoje politikoje socialinėje, ekonominėje, kultūrinėje užsienio ir saugumo mažosios valstybės turi galimybę apginti savo interesus? Kaip Lietuvos Respublika naudojasi tomis galimybėmis? Aš manau, kad mes gavome iki 2004, po 2004 metų daug daugiau, negu buvo galima įsivaizduoti. Nu, tai jūs vėliau pasakysite, kolega, žinai, man dabar davė tas dvi minutės, tai vat, su plaktuku kaukštils per galvą, tai klausyk, reiškia, aš manau, kad mes gavome vieną šalis, vienas komisaras. Nu, labai įdomus jau sulygin Lietuvos biudžetą, ir Lietuvos visus pajėgumus su anglų, vokiečių, prancūzų, tuos, kur nelėtė. Ta šalis, kurios buvo senosios nelėstos ir tos pusiau išblaškytos kaip Vidurio Europa ir ten beveik visiškai pribaigtos kaip Sovietų Sąjungai, gabale okupuotos Sovietų Sąjungos Baltijos šalis. Tos yra šalis įgyjo pagreitintai atstovavimą vienas šalis, vienas komisaras. Klausimas, koks komisaras, čia kitas dalykas. Antras klausimas, reiškia, nu, 11, sumažėjo vienu noriu, 11 deputatų. Kiekvienas iš jų gali būti vienoks arba kitoks. Rinkos reikalas, tu gali būti įtakingas, galbūt ne. Aš manau, įtakingumas priklauso nuo tavo sugebėjimo mėgsti draugystę, sugebėti įtakoti, sugebėti per savo frakciją ir tarp frakcinius ryšius, reiškia, turėti santykį su komitetų pirmininkais, vicepirmininkais ir nebūt prispaustam kvotų. Europos parlamente, žinot, yra kvotos nuo frakcijos dydžio ir komisijoje atskirai yra žinomas komisarų skaičius. Man atrodo, kad mažosios valstybės turi įtakos šaltinių skirtingų, bet pakankamų. Skirtingų žiūrint dabar ateisius kroatus, pavyzdžiui, ponė Vesna Pusič, užsienio reikalų ministrė, yra įtakinga Europos narė, kroatai yra iš vis neįtakingi, bet jinai yra įtakinga. Tai nuo jos, Europos Sąjungos viduje, nuo jos įtakų priklauso daug ir nuo jos susitikimų su Europos Sąjungos vadovybė daug priklauso. Pasitikėjimo, tai ką anglai vadina trust. Trust veikia, todėl man atrodo, jeigu mes turėsime pasitikėjimą ir galėsime įgyvendinti savo projektus per lobizmą, kadangi tai yra laisva rinka. Ačiū. Aš patikslinu gerbiamą parlamentarą, kad nėra taip, kad vienas komisaras, viena valstybė, nes dvi kadencijas tik tai, paskui viena kadencija praleidžiama, bet čia detalė ne nuo komisaro, iš tikrųjų priklauso mažųjų valstybių ir apskritai Europos Sąjungos valstybių bendradarbiavimas. Aišku, yra frakcijos, bet labai priklauso nuo to, ar jos yra
kaip čia pasakyti, nacionalinės, ar jos yra eurofederalistinės. Iš tikrųjų, šitam Europos parlamente bus žymiai daugiau tautinių politinių jėgų ir čia jau ne mano mintis, čia jau statistiniai, sociologiniai tyrimai tą rodo. Ir tas reiškia, kad bendradarbiavimas ir derinimas tų nacionalinių interesų bus žymiai sveikesnis, aiškesnis, ne iš viršaus kažkoks nuleistas. O iki šiol be abejo mažosios šalis tikrai tų galimybių nepanaudojo ir dėl to tenka apgailestauti. Reikia iš tikrųjų ieškoti koalicijų, reikia bendradarbiauti ir realiai siekti tikslų, kurie deklaruojami. Ačiū. Dabar suteiksime žodį valstiečių ir žaliųjų sąjungos atstovams. Skelbia karą, o kiti sako už taiką, tai mato mūsų Europą. Tai kol mes nebusim šalyje savo vieningi, ypatingai vertybėse pagrindinėse, tol mes ir busim tokie, na, pajaukos objektai tam pasaulyje. Į mūsų žiūrės kaip į tokius, na, žiūrėt, prisitaikelius ir viduje susiskaldžius, nieko nebus. Kai busim tvirti ir vieningi, ir sveiki ir žvalus, tada ir mūsų žiūrės pagarbiai. Ačiū. Taip, Lietuva turės nuo šių metų 11 narių Europos parlamente, bet labai svarbu yra ne kiekybė, o kokybė tų narių, nes pasižiūrėkit, pavyzdžiui, Liuksemburgas turi 6 narius ir Liuksemburgo atstovai yra tikrai Europos parlamente yra reikšmingi nariai. Visų pirma, reikia suprasti, kad Europos parlamente ir iš viso Europos institucijose dažniausiai sprendimai yra priimami diskusijų būdu ir diskusijose pasiekto konsensuso būdu. Tai aš jau nekalbu apie tokius keistus dalykus, kai Europos parlamentaras nemoka anglų arba prancūzų kalbos šnekėti, kaip jisai ten gali atstovauti, bet jeigu jisai gali tai padaryti, jeigu jisai turi viduje tokias savybės įtikinti, aš manau, kad tikrai tai yra įmanoma ir su 11 narių. Kitas dalykas yra dar, kad Europos parlamente, iš viso Europos institucijose šiek tiek trūksta demokratijos instrumentų. Ir čia yra vienas iš tų pirmųjų prioritetų Europos žaliųjų partijos, kad didinti demokratijos lygį, kad būtų mažiau skiriamų, reiškia, valdininkų ir daugiau renkamų, kad būtų sumažintas tam tikras neskaidraus lobizmo kiekis Europos parlamente. Tas yra labai svarbu. Primenu, kad papildomiams atsakymams iki minutės. Tvarka ir teisingumas. Ačiū labai, mėly kolegos, Europos Sąjungoje. Sprendimai priimami ne vieno Europarlamento, aiškiai, lygmenį. Tai yra trys institucijos – Europarlamentas, taryba ir komisija, ir direktyvos, ir visi kiti dalykai. Tai yra tų visų trijų bendro sutarimo ir bendro darbo dokumentas. Jeigu mes kalbam apie komisiją, mūsų atstovavimas komisijoje lyginant, aš noriu priminti, mes labai garbinga, stipri ir gera valstybė, bet mes neturim pilnai 3 milijonų ir kada mes įsivaizduojam, kad mes galim turėti įtaką tokią pačią, kaip turi Vokietija, Prancūzija ir kitos didžiosios valstybės, tai man atrodo šiek tiek reikia atsistoti realiai ant žemės. Tai komisijoje mūsų komisaras lyginant su mūsų realiam galimybėm turim geras pozicijas. Taryboje tai yra ministrų susitikimuose, ministrų pagal sritis balsavimo sistema irgi yra pakankamai palanki mažom valstybėm, todėl kad ten mažumos, blokuojančios mažumos daug susidarimų visa procedūra iš tikrųjų leidžia proporcingai, reiškia, pagal turimas pozicijas pakankamai gerai gint savo interesus. Europarlamente dėja, mes turėjome iki šiol ir dabar turime ne 11 Lietuvą ginančių poziciją kumštį, o 3-4 tarpusavinės išnekančias grupės. Tai kol mes tokį parlamentą turėsime ir tokį atstovavimą, tai tokia parlamente ir bus jėga ir vienybė. Darbo partija. Iš tikrųjų, reaguodama į kolegų pasisakymus, turbūt
Pirmiausia, norėčiau reaguoti į gerbiamų tautininkų pasisakymą apie tai, kokia yra statistika dėl daugėsiančių Europos parlamente iš šalių narių tautinių partijų. Tai ta statistika iš tiesų rodo ne visiškai tai. Kalba eina apie euroskeptiką, apie euroskeptinės partijas. Ir tai yra ganėtinai didelis pavojus, nes baiminamas yra to, kad atėję tos partijos su nacionalistinėmis nuotaikomis, iš tikrųjų, jos bus ne ta kurianti jėga, bet ta protestuojanti jėga ir paprastai jinai tą turi tendenciją. Ta prasme, Europos Sąjungos kurieiti. Atsiprašom. Europos parlamentas. Kolegos. Taip, ir yra bijomasi euroskepticistinių nuotaikų, todėl kad yra lengva kritikuoti, yra lengva manipuliuoti žmonių, reiškia, emocijomis, žmonės yra pavargę, tarkim taip, tai aš jums ir patikslinu. Ir todėl yra lengviau manipuliuoti žmonių piktomis emocijomis, negu kad siūlyti konkrečius, aišku, pasiūlymus. Todėl, bet jūs pažiūrėkite, šitos didėjo euroskeptikai patys kažkodėl eina į tą patį Europos parlamentą. Dėkoju. Aš labai paprašysiu rimties, paprašysiu iš salės klausimus siūsti raštu, nes aš matau, kad pagal mūsų atsakinėjimo tempą tikrai, kad nereikės antro klausimo traukinėti, bet dabar jau visi aktyviai dalyvauja ir dar vat, suteiksim žodį dar. Jūs taip atsakinėsit, dabar dar suteiksim atsakyti tą klausimą apie mažųjų valstybių galimybės liberalų sąjūdžio atstovą. Kaip ir pradėjau nuo to, kad Europa yra idėjų Europa ir yra europinės partijos, o ne valstybės. Ir tos kalbos apie vienybę, tai yra kilusios iš totalitarinių režimų, nes tenai yra propaguojama viena idėja vienoje valstybėje. Tokios neturi būti. Europa ir Lietuva yra demokratinė valstybė, mes turime turėti pliuralizmą ir mes negalim kalbėti apie atskirų valstybių interesų gynimą. Prieš savaitę buvau Islandijoje ir Islandai galvą nulenkė, sako, dėja, bet mes nedalyvaujame prie stalo priiminėdami sprendimus, bet pritariam visoms direktyvoms, kurias Europa priima. Alternatyvos Lietuvai nebūti Europos Sąjungoje nėra. Būkime kompetitingi, kalbėkime užsienio kalbomis, turėkime įtaką tokią, kokią turi dabar Vygandas Ušackas ir kiti Europos biurokratai gerąją prasme, išauginkime tą klasę europinio lygio biurokratų, galėsime didžiuotis ir gerą Europos ateitimę. Ačiū. Dabar klausimą traukia darbo partijos. Ar reikalingas referendumas dėl euro įvedimo Lietuvoje? Čia klausimas yra pakankamai sudėtingas, kadangi mes jau stodami Europos Sąjungą, jau pasirašydami stojimo sutartį, kaip ir įsipareigojame, kad ateityje turėsime bendrą Europos valiutą. Aišku, visuomenė yra labai skirtingos nuomonės, dabar manykime, kad jos yra per pusę pasidalinę. Tačiau mano nuomonė ir, kaip sakant, gal mane ir Justina palaikys, vis tiek mes dabar nebegalime likti vienintelę Baltijos šalis, kuri, reiškia, liktų su savo labai puikia, gražia nacionalinė valiuta, kuri iš esmės irgi yra euras. Kadangi yra lito fiksuotas kursas, tai čia faktiškai yra tas pats euras, tik tai dar mes bereikalingai mokame už konvertavimą. Bet aišku, esant tokiom visuomenės nuotaikom, aš manau, kad turėtų mūsų koalicinė vyriausybė tikrai labai rimtai padirbėti, kad būtų žmonėm išaiškinta, kad būtų panaikintos baimės, kai kurios baimės yra pagristos, kai kurios yra nepagristos. Ir jeigu mes kelsim savo ekonomiką, tai ir tas euro įvedimas nesukels tokio šoko. Ir vien yra šios dienos, reiškia, Seimo pavyzdys, aš ką tik iš ten atvažiavau, tai buvo, reiškia, jau svarstomas įstatymas apie pensijų kompensavimą. Tai to pačiu žmonės, kurie labiausiai dėl to pergyveno, šitas dalykas, nors buvo įvairių trūkdžių, įvairių aiškinimų, vis tiek jisai bus padarytas ir per šios ir per sekančius du metus tos pensijos bus kompensuotos. Tai aš manau, kad referendumo nereikia, bet atsiklausti žmonių ir sudaryti tokias sąlygas euro įvedimui, kas Seimas jau ir daro, priima atitinkamus, reiškia, įstatymus dėl euro įvedimo, tada mes šitą
paseksime kaimyno pavyzdžių ir, man atrodo, ne Estija, ne Latvija nesužlugo įsivedus eurą ir žmonės nenuskurdo. Mačiau norinčius. Turbūt nori, taip. Visi norintys kalbėti, taip yra. Gerai. Ką mes manome apie patį referendumą, tai mes, aišku, gerbėme žmonių nuomonę ir teisę dalyvauti ir referendumuose. Tai yra vienas iš pilietinės demokratijos požymių, kad svarbiausi šalies klausimai turi būti sprendžiami atsiklaučiant tautos. Tačiau dėl paties euro kaip pozicijos mes pasisakome už, kadangi matome žymiai daugiau privalumų negu tų dalykų, kurie yra neigiami. Pirmiausia, ką mes matome, jeigu norime geriau gyventi ir norim pritraukti investicijas, be euro mes neišsiversime. Jeigu norime ekonomikos augimo, be euro negalim taip tiesiog gyventi. Kitas dalykas, kad mes tą eurą šiandien jau realiai turime. Jis yra susietas pagal valiutų modelį su euru, nustatytų kursų ir nekinta daugelį metų. Kainas augančias mes matome kiekvieną dieną. Jos auga nepriklausomo nuo to, ar šiandien yra euras ar nėra. Kitas dalykas, kad mes viena didžiausių naudų, tai yra, ką mes matytume per palūkanų sumažėjimą. Šiandien skirtumas skolinantis litais ir eurais yra nėra didelis. Tačiau daugelis prisimename, kai buvo šitas skirtumas ne 1,5%, o buvo keli procentai, tai reiškia, buvo ženklus skirtumas. Šitos procentus suneša žmonės, sumoka verslas, įskaito į kainą. Valstybė pasiskolinusi pigiau galėtų grąžinti brangiai pasiskolintas paskolas ir sumažinti savo skolas. Atlaisvintus pinigus galima naudoti įvairiom socialiniam reikmėm. Tautininkų sąjunga. Tai iš karto pasakysiu, kad tos pasakos apie investicijų padaugėjimą ar kitus privalumus realiai yra pasakos, o ne pasakos, yra tas milijardas litų, kurių mes turėsim sumokėti per 5 metus, tie 8,6 milijardo, kur mes garantinių įsipareigojimų dabar prisimsim, rezervus, kuriuos atiduosim Europos Centrinį Banką, tai yra ne pasakos. Ir tokioje situacijoje, kažin ar tą reikėtų daryti, aš plačiau nesiplėsiu, bet klausimas buvo reikalingas referendumas. Tai jeigu buvo tokia iniciatyva, jeigu buvo kreipiamas įstatymą nustatyta tvarka dėl tokio referendumo, jį šitaip užblokuoti, kaip dabar yra užblokuotas, kaip ir visus kitus referendumus, kur valdžia neleis, na, iš tikrųjų yra nepriimtina. Čia jau yra, na, konstitucijos, tautos, suverenumo pažeidimas. Jau čia net ne euras. Čia klausimas, ar iš viso mūsų tauta turi kokias nors teisės, ar veikia konstitucija. Čia jau demokratijos klausimas. O dėl euro nei Lenkija, nei Čekija, nei Vengrija, vidurio Europos šalis neplanuoja euro įsivesti, Danija, Švedija neplanuoja įsivesti. Taip kad tai nėra vienintelė alternatyva ir mes neturėtumėm iš paskos bėgti paskui tos pavyzdžius, kurie beje irgi nepasiteisino. Lietuva dabar pralenkė pagal BVP vieną Estiją vienam žmogui. Nesąjunga. Krikščionis demokratai. Kaip man malonu tai pavadinti, nors aš einu į sinagogą, ne į bažnyčią. Klausykit, man atrodo, kad Lietuvėlė gerokai iki karo pavėlavo su visais procesais, Lenkai pasirašė sutartys ir nors buvo subombarduoti vokiečių, jie, reiškia, sugebėjo kažkur išlaikyti bent savo dalinį valstybingumą. Man atrodo, kad šis dalykas Lietuvoje, o tai įvyko tik Latvijoje ir aš tik buvau Rygoje ir atrodo viskas labai neblogai. O prieš 7 metus kolega Brazauskas man pačiam sakė, žinai, dar, Emanueli, per anksti. Aš manau, kad jau ir tada buvo ne per anksti, todėl kad tas euras Lietuvai, Latvijai, Estijai reiškia ir saugumą. Europos Sąjunga mums reiškia saugumą. Ne tik NATO, gerai, jūs pilnas burbuliavimo galite pasakyti tai vėliau. Žodžiu, Aš manau, bičiuliai, kad tai yra šitie ženklai Eurosąjunga ir pats euras reiškia mums papildomą saugumą. Ar yra saugikliai žulikams, lietuviškiams žulikams, nu, tiems, kurie norės užkelt kainas? Aš manau, saugiklius sudės. Dėl referendumų buvimo ar ne, tai čia su ponu Songaila yra, žinoma, atskiras klausimas, bet šiuo atžvilgiu euras reiškia ir saugumą Lietuvai. Ačiū.
Ačiū. Nebejotinai, kad pasirašiusi Lietuva sutartį stojimo Europos Sąjungą iš esmės sutiko, kad bus keičiama nacionalinė valiuta ir turbūt visiems ir prieš tai prelegentam pasisakius nebejotinai, kad euras bus Lietuvoje, tik kitas klausimas, ar šiuo metu yra laikas ir kaip kiti kalbėjo, iš tikrųjų yra valstybės Europos, kurios gyvena be euro ir turbūt ilgai gyvens ir pakankamai neblogai gyvena. Ir svarbiausias klausimas visgi atsiklausti tautos svarbiausiais klausimais tautos gyvenime. Tai vienas iš jų nebejotinai yra euro įvedimas. Aš manyčiau, kad ir mūsų partijos pozicija buvo, kad tauta turi pasisakyti šio klausimo. Ar tai yra referendumo klausimas? Iš tikrųjų, 300 tūkstančių šiuo metu tai yra labai daug surinkti ir kaip žinia, nėra paprasta tą padaryti. Bet šiuo metu vyraujančios nuotaikos yra įvairios ir tauta turėtų žinoti. Tai aš manyčiau, kad iš esmės tauta turi pasisakyti. Mes turėjom Klaipėdoje ką tik tai apklausą dėl įvairiais klausimais ir klaipėdiečių atsakymai yra mums sprendžiant toliau jų gyvenimą taryboje yra labai svarbus. Lietuvos valstiečiai žalieji taip pat mano, kad skubotas yra įvedimas, ypatingai kalbant apie skurdžiausią žmonių dalį. Mes galvojame, kad mažiau po 3 metų, kada bus pensijų reforma sutvarkyta, gal tada tikrai verta pažiūrėti, ką daro mūsų kaimynai, neskubėti. Reikia turėti mintį, kad 10% Lietuvos gyventojų, kurie labai nori euro, šiandien pasiima 60% atlyginimo fondo. O 90% gyventojų, kurie gauna 40% atlyginimo, neskuba į eurą. Ir mes manome, kad reikėjo paklausti tuo metu, kada buvo pasirašoma. Ten buvo urariškai, su milteliai, su olum, pasirašėm greitai. Ir dauguma žmonių nežinojo, ką pasirašė. Dabar atėjo metas gilintis žemės reformą, pamatėm, ką padarėm, dabar pridėjom saugiklių, jau juokėmės. Tik atėjo finansų ministras su žmonėm pasišnekėjo, vėl mato, kiek daug nepadarėm. Iškia, ant durniaus darom darbus Seime, o po to, reiškia, vėl pirmin su buldozeriu ateitį šviesą. Liberalų sąjūdis. Iš esmės pritariu gerbimo Emanuelio Zingerio pozicijai, kad tai yra geopolitinis visų pirma instrumentas, o ne kažkoks finansinis klausimas. Kita vertus, pats prieš 10 metų, 2001-2002 gyvenau Švedijoje ir dalyvavau liberalų partijos tenykštės Folkpartiet surengtame referendume dėl euro įvedimo Švedijoje. Ir referendumas yra įmanomas, bet jis neturėtų būti keliamas dabar, pusmetis prieš, o turėtų būti bent 2 metai prieš ir neturėtų būti naudojamas kaip instrumentas rinkiminiam simpatijom gauti. Kai tą deklaravo visi prieš gerus 3 metus, kad tai yra nacionalinis interesas, tada reikėjo kelti. Dabar negalima, nes bus toks pats fiasko kaip ir su atominė elektrinė. Dėkui. Dėkojame. Čia truputį norėčiau pareplikuoti ir šitą klausimą. Klausimas apie euro įvedimą ir jis yra šiuo metu tikrai aktualus, daug sukeliantis diskusijų, bet galima buvo, nenorint, sakykime, labai jaudrinti publikos, pasakyti, kad kuo tai yra susijęs su rinkimais į Europarlamentą. Galima buvo ir toks atsakymas, nes iš tikrųjų tai čia yra. Prašom, tvarka ir teisingumas. Iš karto perspėjau, kad klausimas labai įdomus. Ar Europos parlamentas turi gali daryti poveikį Lietuvos valdžios sprendimams dėl seksualinių mažumų teisių? Tai aš pasakysiu labai paprastai ir aiškiai, jeigu trumpai, tai pasakyčiau ne, neturi daryti tokio poveikio. Mes patys turim apsispręsti, kokios vertybės pas mus yra esminės, iki kokio lygmens, reiškia, mes toleruojam mažumas, vienas, kitas ir panašiai. Čia mūsų apsisprendimų teisė. Ir niekas iš šalies, niekas mums neturi, negali ir primesti visų tų dalykų. Aš manau, kad iš tiesų ir mes pasisakom, kad ir tradicinė šeima tai yra valstybės pagrindas. Žinoma, kada mes kalbam apie seksualinės mažumas, tai jų persekioti
tikrai nereikia. Kiekvienas, jeigu gyvena, miega su kuo tik tai nori, bet tik tai ne, bet nebūtinai miesto aikštėse. Nebūtinai ant, reiškiasi, sunkvežimių, rodydami visą miestui, ką turi, o dažniausiai daugiau negu turi. Ir, reiškiasi, rodydami tai vaikam, nepilname, sudarydami sąlygas tai daryti. Kiekvienas mes gyvenkim, kaip norime, tol, kol netrukdom kitiem. Ir, sakykime, dar sykį kartoju, jokios diskriminacijos negali būti, bet negali būti ir prievartaujamo visuomenė, bandant primesti, bandant diktuoti savo požiūrį šiuo atveju į seksualinį gyvenimą, kuris man asmeniškai absoliučiai nepriimtinas ir daugeliu piliečių. Gyvenk, bet nekišk mum į akis savo gyvenimo. Taip, kaip aš suprantu, visi norės pasakyti šito labai aktualių klausimų. Taigi, darbo partija. Na, visų pirma, turbūt reikėtų pasakyti, kad Lietuvos konstitucija užtikrina, kad žmogaus privatus gyvenimas yra neliečiamas. Tai yra vienas dalykas. O kitas dalykas, kalbant apie šį klausimą, man visada nesuprantama, kodėl Lietuvoje jis yra šitiek eskaluojamas. Aš manau, kad problemos yra... Tai nėra ta problema, į kurią labiausiai reikėtų koncentruotis. Pasižiūrėkime į mūsų vadinamas tradicinės šeimas, kiek yra skirybų, kiek yra smurto šeimose. Tai yra šitos problemos, nuo kurių turėtume pradėti, o ne koncentruotis į tam tikrus, pasakyti, fantomus, kurių iš tikrųjų tos problemos faktiškai pas mus ir nėra. Dar, jeigu galima, aš porą žodžių dadėsiu. Kadangi aš jau 40 metų vedęs, tai iš karto pasakysiu, kad ir aš, ir mūsų partija, mes visi esame už tradicinės šeimą. Tačiau šitų žmonių negalima ignoruoti, negalima jų diskriminuoti ir aš manau, kad laikas Lietuvoje išleisti partnerystės įstatymą. Kadangi čia yra ekonominiai klausimai, finansiniai, jeigu žmonės gyvena tokį gyvenimą, tai tas įstatymas turėtų juos ginti. O partnerystės įstatymas, bet ne įvaikinimas ir ne visi kiti dalykai. Ačiū ir aš manau, tuo išgirsim priešingą nuomonę. Tautininkų sąjunga. Na, ne Lietuvoje tas eskaluojama, iš tikrųjų eskaluojama Europos Sąjungos mastu, yra industrija tam tikra, kuri tą daro, lobistinės struktūros ir tai nėra vien tik tai klausimas, kad mes turim nuo jų apsiginti, bet mes turim jiems padėti, nes, sakykime, Prancūzijoje vyksta iš tikrųjų socialinis karas dėl įvaikinimo klausimo, įvaikinimas šitų šeimų vadinamų įvaikinimo klausimas ir nusikaltimas, iš tikrųjų tai vaikų teisių pažeidimas ir mes turėtumėm aktyviai padėti susivokti net ir vakarų šalims, kurios iš esmės su šitokiu perdėtų vienos grupės teisių gynimu realiai diskredituoja pačią Europos idėją ir na, tarnauja iš tikrųjų geopolitiniams, aš manau, Rusijos interesams. Tai realiai manau, kad čia solidarumas ir supratimas įmanomas pilnas ir aš manau, kad jau gal ir Europoje susivokė, kad šitas visas lobizmas turi būti patrauktas į šalį, o kovojama iš tikrųjų dėl realių teisių, dėl neįgaliųjų asmenų, dėl pažeidžiamų tikrai sluoksnių teisių. Europos Sąjunga kasmet gauna iš Lietuvos įvairiausių skundų. Mažiausiai tų skundų gauna dėl mūsų gėjų ir lesbiečių teisių pažeidimų. Mažiausiai, reiškia, problemos čia nėra. Bet mes turime įsiaiškinti, kas jie kelia visuomenės skaldimo būdu. Va šitą reikėtų įsiaiškinti ir paskelbti visiems, kokios jėgos to daro. O mes Europoje būdami problemas neturėsime, nes čia Lietuvoje tų problemų ir nėra pas mus. Ačiū. Mes pratesdami idėją, kad nediskriminavimo ir visų teisių gerbimas turi būti vykdomas, mes norėtume iškelti visai naują idėją, kad vis dėlto pasiekėm tokią ribą, kad valstybė tiek Lietuvos, tiek Europos Sąjungos mastu per daug kišasi į privatų asmens gyvenimą. Jam nustato taisyklės, reikalavimus, suteikia vienokias ar kitokias privilegijas. Vis dėlto turėtų būti peržiūrima visa teisė, kuri nustatytų, kiek gali valstybė apskritai kištis į privatų gyvenimą. Jis šiandien nėra apsaugotas. Ir kai yra nurodinėjama, kaip vienas ar kitas asmuo turi elgtis, kaip jis turi gyventi, tai, mano manimu, tai yra tam tikra riba jau yra peržengta. Ir Europos mastu šitas dalykas turėtų būti iš naujo keliamas. Aš gal tik tai replikuosiu tautininkam, kad 1000 km spindulį aplink Lietuvą nėra homofobiškesnės valstybės negu Rusija. Tai apie tarnavimą Rusijai.
Tai iš tikrųjų su šitom gynimo, šeimos gynimo idėjomis Putinas ir ateina ginti Europos vertybių. Tai visas šitas eskalavimas tos temos kam naudingas? Tai nesąmonė kažkokia, tai iš tikrųjų yra aiškiai žinomos šeimos vertybės, konstitucinės vertybės kiekvienoje šalyje. Nu, reikėtų baigti tos dalykus eskaluoti ir užbaigti su to lobizmu. Tai kai eskaluojama, tada atsiranda gynėjų, reiškia, kurie gina tas vertybės. Tėvynės sąjunga. Krikščionis demokratai. Taip. Žinot, manęs kažkodėl niekas nebuvo įsimylėjęs niekada. Aš nežinau, aš stebiu tą karštą teorinę diskusiją, man atrodo, reikėtų iš tikrųjų pasinagrinėti. Tėvynės sąjunga, šiandien yra už tvirtą šeimą, viskas aišku, full stop, pilnas taškas. Bet reikėtų dar įsinagrinėti šalia lietuviškų moterų ir lietuviškų vyrų tarpusavio santykius, ypatingai lietuviškų jaunikaičių tokį... Nu, ne visada mandago požiūrį į lietuviškas panelės, čia yra atskiras klausimas. Ir man atrodo, mes turime iš esmės finansiškai remti šeimą. Aš mačiau ne visų jūsų mylimam Izraelį, mano irgi ne visada iki galo, bet mačiau, kaip mažas vaiką, važiuoju gatvę iš Tel Avivo į Jeruzalę, vaikas eina vienas, labai retai būna, eina tamsoj. Kas antra mašina stoja, savo vaikelį, ką tu čia veiki vakare? Matu, reiškia, vieną merginą su kariškė einant. Klausia, ką tu veiki, čia viena iš kart paveža. Solidarumo reikia lietuviškoj visuomeniai paremti šeimas. Va, ko reikia, ačiū. Liberalų sąjūdis. Norėčiau tiesiog prielaidą daryti, kad mes visada džiaugiamės, kai Strasbūre kas nors Europos žmogaus teisų teisme apsigina ir prieš Lietuvos valstybę. Ir tas pats Rolandas Paksas iš tikrųjų apsigynė ir turėtų Lietuvos valstybė įgyvendinti tos nuostatas. Bet kai jos mums nepatinka kartais, tai mes tada pradedam sakyti, kodėl Europa mums primeta kažkurias vertybės. Ir šituo atveju kalba eina tik tai apie tolerancijos lygį. Mes turime pradėti kalbėti, kad mes turime labiausiai išplitusias patyčias Lietuvos mokyklose, mes turime ugdyti toleranciją visais lygmenimis, o visą šitą vertinu tik tai kaip visą šitą diskusiją apie seksualinės mažumas, tik tai kaip rinkėjų konsolidavimą kai kuriuose partijose, kurios tiesiog pasitelkė tą homofobišką nuomonę arba antitolerantišką nuomonę ir konsoliduoja rinkėją. Jeigu galima trumpą repliką. Liberalų sąjūdis mane stebina. Kaip jie dabar džiaugiasi, kolega, kad Paksas apsigynė Strasbūrė, o Lietuvoje jie viską daro, kad Rolando Pakso visos teisės būtų atimtos. Labai įdomiame kontekste nuskambėjo pavardė. Taip. Sekantis klausimas Žaliųjų partijai. Man labai pasisekė su klausimu. Labai. Į ką labiau turėtų orientuotis Europai? Brandolinę ar žalią energetiką? Tai... Sakykim taip, reikia pasižiūrėti visų pirma pasaulio dinamiką, kur eina pasaulis. Kiekvienais metais naujosios technologijos atsinaujinančios, kurie naudoja atsinaujinančios energijos išteklius, pinga maždaug tam tikrose srityse nuo 10-15%. Kiekvienais metais vis gerėja jų efektyvumas ir pritaikomumas. Investicijos visame pasaulyje į atsinaujinančią energetiką, į energijos efektyvumo priemonės yra pačios didžiausios. Ten kartais lenkia kitas energetikos rūšys, o į branduolinę energetiką pastaruoju metu, sakykime, taip investuoja tik tai tokios šalis kaip Kinija, Indija ir panašiai, kitos tik tai užbaiginėja projektus. Tai su atsinaujinančia energetika vyksta maždaug kažkas tokio panašaus, kaip buvo praeito šimtmečio, paskutinius dešimtmečius vyko su kompiuterinė technika. Viskas pinga ir tobulėja. Ir būtų tiesiog ekonomiškai kvaila investuoti į tai, kas nueina, vietoj to
kas ateina. Jau dabar yra tam tikros technologijos, pažiūrėjo energetika, dabar yra jau maždaug 30% pigesnė negu kad brandulinė energetika. Ir visos tarptautinės energetikos agentūros studijos visą tą jau tą sako. Jau dabar saulės energetika po poros metų bus pigesnė. Tai čia apie ekonomiką, tiesiog apie patį kvailumą. Kitas yra klausimas, yra etinis klausimas. Ar mes galime statyti kažką tokio, su kuo, jeigu kažkokio, sakykime, teroristinio įvykio, nedaug dieve, reiškia, pasiekoje, mes visiškai nebesugebėtumėm susitvarkyti su tuo objektu ir mes tiesiog turėtumėm prašyti viso pasaulio, Europos Sąjungos pagalbos. Tai kaip mes dabar patys čia priimam tokį sprendimą, kai žinom, kad kai kažkas atsitiks, tai mes eisime su ištiesta ranka prašyti. Kitas etinis klausimas, kad mes paliekam krūvą tų radioaktyvių atliekų ateinančiam kartom. Ir jau nekalbant apie demokratijos klausimą, ta prasme, apie požiūrį į žmonių išreikštą valią referendume. Taip, tautininkai darė dvi konferencijas Seime dar praeitam ir išvada yra tokia. Lietuva turi pajėgumo 2,5 karto daugiau, negu jie reikia, kad pagaminti elektros, bet problema ta, kad jie naudoja dujas. Dujas Lietuvoje yra brangiausios Europoje. Jeigu mes pastatom dujų terminalą, kainos krenta mažiausiai trečdaliu ir tada kainos būna tokios, kaip optimistinės paskaičiavimais, kaip padarė atominės elektrinės entuziastai. Jeigu pradeda eiti skalūninės dujos iš Amerikos, tai tada per pus nukrenta kainos, tada kaina yra tokia, kokia mes perkam užsienį. Tai yra mūsų, gali konkuruoti. Ir čia yra iš karto dabar, greitai, ne po 10 metų, kai bus pasatyta atominė elektrinė. Ir dar aš ką noriu pasakyti, kogeneracija yra svarbiausia, o ne elektra. Nes kogeneracinės yra pats pigiausias variantas. Gamina ir šilumą, ir elektrą, ir prie didelių miestų gal gerai dujos, prie mažų yra atsinaujantis resursai. Tai yra energetika labai įvairi ir Europos Sąjunga palaiko būtent uždarimą atominės elektrinės ir žaliosios energetikos skatinimą. Dėl brandolinės energetikos tai tauta jau savo nuomonę pareiškia ir šitas projektas faktiškai jam yra, mano manimu, uždėtas kryžius. Tačiau mes galime galvoti ateityje, gal pasikeis technologijos, kai bus mažos brandolinės, bet čia yra ateities klausimas. O kadangi aš aplinkos komitete esu atsakingas už atsinaujančią energetiką, tai aš aišku palaikau pilnai jos vystimasi, tik tai mes dažnai padarome klaidas. Tai o didelė klaida buvo per praeitas kadencijos Seimą, kada buvo nepamatuotai sudarytas sąlygos plėsti saulės energetiką su dideliais tarifais ir mes sukompromitavom iš dalies gerą idėją. Ir kada paskaičiavom, kad galėjom saulės energetiką mokėti, reiškia, po 400 milijonų, reiškia, litų už tai, kad kompensuotume tos didelius tarifus, tai po to turėjome staigiai stabdyti. Tai aš manau, kad ir Europos Sąjungoje irgi yra tam tikri dalykai, kad ne visur ta žalioji energetika vystosi taip jau 100% idealiai. Tad manau, mes turime žiūrėti, kad visur viskas būtų, kaip sakant, diversifikuota ir visur būtų nedaromos klaidos. Tad gaila, kad neturiu daugiau laiko kalbėti. Bet valstiečių ir žaliųjų sąjunga. Aš kalbėsiu praktiškai. Mūsų kandidatas į prezidentus pademonstravo Lietuvai, kad biokūras šiandien yra pats optimaliausias kūras Lietuvai. Jis yra visiškai ekologiškas. Ką mus gazdino, kad čia bus užterštumas? Galima uosti dūmus prie kamino, kaip yra puikiai išvalyti yra. Kitas dalykas. Per metus rajonas užsiaugino tiek biokūro, kad jiem užtenka 6 metam į priekį. Plius galima įdarbinti daugybę bedarbių girtoklėlių tą surinktą biokūrą, reiškia, dirbti tenai. Bet mes, reiškia, vis svetimom rankom tai atomą atsivešim, tai, reiškia, dujas, kur čia mūsų nieko nėra tų dalykų. Kodėl ignoruojam savo, reiškia, vietinę? O reiškia, kalbant apie referendumą, tai gryniausias konstitucijos pažeidimas, gryniausias, nes buvo terminai, kada reikėjo nuspręsti dėl referendumų. Iki šiol nėra sprendimo. Tai kaip galima šnekėti apie demokratiją, mėly ponai valdantieji? Mėlėjai, manau, kad mes visus sprendimus tame tarpe pasirinkat energetikos rūšį. Turim priimti išmintingus, ekonomiškai maksimaliai naudingus mūsų valstybei ir didinančius mūsų valstybės konkurencingumą.
ir tik tai šitas parametras, tik tai per šitą prizmę galima žiūrėti. Nėra taip gerai ir su biokūru, kaip kolega pasakė, turiu aš skaičių, žinau, kiek Lietuvoje yra, nešnekėkim, kad tiek yra. Reiškiasi, tai, palaukit, nesiginčykit, aš ministras, aš žinau. Tai yra vienas dalykas. Ir žinoma, bet kada mes tą alternatyvę energetiką pradedam įdieginėti su tokia energija ir lietuviškai, kada buvom, reiškiasi, biržoje pirkom elektros energiją po 15 centų, o nustatėm saulės energijai 1,5 lito už 1 kWh mokėjimą, už ką mes mokėsim visi ilgiametam. Ačiū Dievui šitai valdančiai koalicijai, mūsų vyriausybė, tame tarpe mūsų partijai, kad šitas sprendimas buvo sustabdytas. Tai kai taip pradeda vystytis energetika, tada geriau nereikia. Ačiū. Tėvynės sąjunga, Krikščionys demokratai. Ne, mes, ačiū Dievui, nesame valdantieji. Jo. Saulės. Norėčiau pasakyti, kad man yra labai keista stebėti visą kadrilių. Lietuva vyksta dešimtmečiais viskas ir mes Lietuva lieka paskutinė Europos Sąjungoje įbaudžiauninta į tą aukščiausias kainas. Aš tik Jungtinėse valstijose lankiau jų shale gazo, vadinamo, reiškia, skalūno dujų, reiškia, vietas. Jos atrodo, reiškia, jūs galite juoktis, nesijuoktis, atrodo kaip chirurginė palata. Ta shale gazo vieta, aš prisiklausęs Žygaičių, visų patriotų galvojau, kad tai yra galas gamtosaugai. Nuvažiavau, pasižiūrėjau, pamačiau, kad tas tris kart pigesnė tos dujos atrodo jų išgavimas, stebimas visų jų gamtos apsaugos specialistų Amerikoje. Leisk Amerikoje teršti, reiškia, tai ten galvą nusuks. Aš manau, kad jie sukuria mums alternatyvą. Laisvas free trade agreement, laisva prekyba tarp Amerikos ir Europos Sąjungos ateityje garantuos visiškai laisvą prekių judėjimą ir skalūnės dujos ateis, numuš kainas. Todėl aš manau, kad mums nereikia pasiduoti dažnai vien tik tai šūksmams patriotiniams. Mums reikia pažiūrėti, kad būtų ir emocijoms, kad mūsų energetika duotų kuo pigesnį elektrą, mes išeitumėm iš tos vergovės, kada Volgo Dono tenais baseinė nustato mūsų, reiškia, kainas ir mūsų elektros energijos visą desningumą. Ačiū. Jo, jeigu atsakant į klausimą, tai Europos Sąjunga neturėtų subsidijuoti atominės energetikos ir tam už to stovi Prancūzijos lobistai visų pirma. Tuo tarpu tokios individualios valstybės kaip Anglija jau dabar supirkinėja nulinių tarifų atominę energetiką dėl to, kad jinai neišmeta CO2, kaip jie sako. Tuo tarpu Lietuvoje po mūsų kojomis yra 2 km po mūsų kojomis yra labai daug karšto vandens, kuriuo mes galėtumėm aiškiai apsirūpinti savo resursus, savo šildymo resursus. Dabar jau yra išduota licenzijų 1,5 karto atominės elektrinės galiai vėjo energetikoje. Vėjo energetikos kaina yra nukritusi žemiau aukcioninės arba tos supirkimo kainas. Tad mes asmeniškai Lietuvoje galime visiškai apsieiti be branduolinės energetikos. Ačiū. Dabar klausimą ištraukia Tautininkų sąjungos atstovai. Sąjungoje, kokia turėtų būti Lietuvoje Europos Sąjungoje. Vieno klausimo, kad būtėse valstybė ir visur matoma, ar auksinė Europos Sąjungos provincija, auksinė irgi kad būtėse. Tai iš tikrųjų klausimas ne visai suprantamas, kaip suprantama vieno klausimo valstybė ir koks tas vienas klausimas turėtų būti ir kad kažkur turėtų, nu, Rusijos grėsmė pavyzdžiui galbūt, ar auksinė Europos Sąjungos provincija, kodėl staiga taptų auksinė, tapdama provincija, aš nelabai įsivaizduoju. Tai mėginsiu atsakyti tą klausimą, kad bet kurio atveju neturėtų būti tokios centralizacijos, kad
iš vis neliktų nei vienos klausimo, nei vieno klausimo valstybės, nei apskritai valstybės. Tai valstybė turi visų pirma išlikti, konstitucija kiekvienos ES šalies yra aukščiau už Europos teisę, tautos valia yra aukščiau ir už konstituciją, tai yra principas, beje, kuris veikia visose ES šalise, išskyrus pas mus, kur konstitucinis teismas nusprendė, kad konstitucijos pabaigoje, kas yra parašyta, turi didesnę galę negu pati konstitucija ar tautos valia. Tai be abejo, nei vienas kažkoks tai klausimas, bet jeigu tai bus Rusijos grėsmės klausimas, tai jis iš tikrųjų yra aktualus. Ir tikrai mes pastebėme Europos finlandizacijos tokias tendencijas, vadinkime, Maskvos, Berlyno, Paryžiaus ašies geopolitinės tokias tendencijas, kur mes matome, kaip Vokietija na, yra susijusi energetiniais, ekonominiais ryšiais su Rusija ir iš tikrųjų mums jokių garantijų kažkokių tai nesiruošia teikti šitam, aš turiu meni, rytų regionui. Tai jeigu saugumos, tai be abejo, tai daugiau NATO klausimas, bet dėl sankcijų, dėl solidarumo, tai čia yra didelis darbas būtent rytų Europos atstovų ir čia tikrai nėra vien tik tai Lietuvos klausimas. Ačiū. Kas norės iš... Prašom, visi nori, kiek suprantu, tai žalieji, žaliųjų partija. Spėjau pakelti pirmas ranką. Iš tikrųjų, tai apie tą federalizmą, tai yra tam tikras mitas. Kai kas supranta, kad federalizmas tai yra kažkas tai jungtinės Europos valstijos. Tai nėra, aš bent jau nežinau, tarp stambiųjų Europos partijų tokios minties kurti kažkokią tai super valstybę, kaip Jungtinės Amerikos valstijos, pavyzdžiui, nėra. Kas yra federalizmas? Federalizmas tai yra stiprėjančios Europos Sąjungos narės, kurios turi daug bendros politikos. Ir su ko Europos Sąjunga susiduria, tai yra krūva klausimų, kur po vieną ES šalis išspręsti jų negali. Pavyzdžiui, klimato kaita, tai yra energetikos politika, tai yra žmogaus teisės. Ką siūlo euroskeptikai? Euroskeptikai sako, išsiskirstikime ir išspręskime kiekvienas atskirai problemas. Tai neišspręstos atskiros šalis tų problemų, joms reikia kartu visą tai daryti. Kaip klimato kaita gali išspręsti, sakykime, Lietuva atskirai pasaulyje? Tvarka ir teisingumas. Šiandien kalbam apie Europos parlamento rinkimus, tai aš manau, kad iš esmės svarbiausia, kad išrinkti parlamentarai, ir šiandien jau apie tai kalbėta, buvo, kad laikytųsi pakankamai vieningai ir spręstų klausimus svarbius Lietuvai kartu. Nes manau, kad 10 metų Europos Sąjungoje iš tikrųjų nėra didelis laiko tarpas, mes mokomės dirbti kartu institucijose, europinėse struktūrose ir svarbiausias uždavinys išrinktiem parlamentaram, kad jie matytų ateitį ir mūsų valstybės vystymėse kartu ir vieningai. Valstiečių ir žaliųjų sąjunga. Štai kalbam apie tai, kad Europos parlamentarai taip pat yra ir Lietuvos atstovai Europoje ir jiem turėtų rūpėti, kad Lietuva ten būtų pateikta kaip galimybių šalis, kaip laimėjimų šalis, bet kartais žmonės dirba neatsakingai. Aš turiu vieną pavyzdį, kaip vietoj to, kad padaryti gerą savo ir mes metam ten kelis milijonus iš Europos paėmę, taip, nu, žinot, ten galima prieiti ir gauti, kaip pritarybų, taip ir dabar galima. Įkalbinam prezidentą, kad jinai globotų, surengiam Šiauliuose, reiškia, pasaulinį sporto visiems festivalį, ten padarom visiškai fiasko, ten grobonis, reiškia, savo grobį pasigrėbė, naudos jokios nėra sporto visiems, o Lietuva skamba Europoje kaip tokių vat, grobonių šalis, kurie dirba neatsakingai. Tai prezidentė iš vis pasislėpė daugiau, bet nenorėjo globoto renginio, tai mūsų europarlamentarai padėjo tokio renginio. Užuot pateikę pasauliui, ką mes turim gero, mes padarom, kad mes esam tokie, nu, nevykėliai, atsiprašau. Darbo partija. Iš tikrųjų, turbūt turėtumėm siekti, kad Lietuva būtų pilna teisė, lygiai vertė vadinama. Ne vieno klausimo, ne auksinė provincija, bet pilna teisė, pilna kraujo Europos Sąjungos narė, kuri galėtų savimi didžiuotis ir į kurią galėtų lygiuotis kitos Europos Sąjungos šalis.
Nepamirškime ir sėkmės istorijų. Pažiūrėkite, kaip praėjo Lietuvos pirmininkavimas. Iš tikrųjų, visa Europa žavėjosi Lietuvos darbu. Ir manau, kad tokioje dvasioje reikia dirbti toliau. Sutinku su tą mintim, kad ir kiekvienas Europos parlamento narys savo darbu, savo gebėjimai, savo patirtim, savo rudicija yra savo šalies ambasadorius Europos parlamente. Galima dar 10 sekundžių. Aš tai manau, kad vieno klausimo valstybės buvimas, kaip dabar traktuojama Lietuva, tai čia yra didelė klaida. Ir visi europarlamentarai, naujo europarlamento, kada jie bus išrinkti, tai kiekvienas pagal savo gebėjimus, pagal savo sugebėjimus, pagal savo kompetenciją turėtų dalyvauti visų Europos klausimų sprendime. Ir dar noriu pasakyti, kad Lietuva turėtų daugiau sprendžio tos klausimus dirbti su Baltijos šalim ir su Skandinavijos šalim. Tai tada tikrai mūsų klausimai būtų realiai sprendžiami, o ne tai, kad tik tai mes šaukiame kartais, kai nereikia, ir grasiname veto, kuris būna kartais ne vietoje. Tėvynės sąjunga. Dėkui. Lietuva nėra vien auksinė provincija. Lietuva prieš 23 metus buvo visiška provincija, kada kovo 11 mes skelbėme nepriklausomybę, reikėjo belsis Islandijoje į duris ir sakyti, mes esame. Islandai, pripažinkite mūsų, nepaisant Maskvos boikoto. Mes pralaužėme tą laikotarpį. Dabar mes norim, mes paskelbėm per mūsų pirmininkavimą, kad mes norim, kad Ukraina, Moldova ir Gruzija irgi pralaužtų ir nepavėluotų į traukinį, kur pavėlavo smetoniška Lietuva. Man atrodo, turiu galvoj į sąjungą su brandžiom vakarų valstybėm, mes užimame didesnę vietą negu tie 3-4 milijonai gyventojų. Mūsų politinis svoris yra ženklus, mes galime jį dar pasididinti savo ženkliom idėjom. Tai yra kūrybinė virtuvė Briuselis, kuriame galima padaryti arba nepadaryti. Ir lietuviai gali padaryti daug daugiau negu mažos šalies gyventojų procentinis svoris. Ačiū. Jo, kai Žakas Širakas 2003 metais pradėjo diskutuoti, kad turėtų būti pereinamosios sąlygos ES naujosiom 10 valstybių, aš manau, kad dalinai jis buvo teisus. Dabar mes esam subrendę tolydį diskutuoti europiniais klausimais. Ir kas paneiks, jeigu už 50 metų Briuselyje ar kur kitur bus pavadinta viena ar kita aikštė vieno lietuvio vardu, kuris vadovaus Europos komisijai ir dar kažkur. Ar tai bus šiandieninis politikas ar ne, bet tas politikas turi būti ne vieno klausimo politikas, bet turėti plačius interesus, viziją ir mes esame įgalus tą užauginti. Jeigu mes ugdysim ambiciją šitą, tai aš manau, pilnai įgalus ir po šito pirmininkavimo mes įgyję patirties pilnai tą galėtumėm sugebėti. Aš tik tai repliką. Replika Emanueliui, kad esą smetoniška Lietuva kažkur pavėlavo. Ji niekur nepavėlavo, buvo tautų lygos narė, tik tai ta tautų lyga nieko neapgynė jos. Dabar mes turime, kas mūsų apgins, tai turime NATO. Tai nereikia painioti, kad smetoniška Lietuva kažkur pavėlavo. Pagal tradiciją, jeigu pamėlė, aš noriu pasakyti, kad Lietuva pavėlavo, Lietuva Latvijai, sukurdama prieš pat pačioj pabaigoje po Baltijos antantę, gynybos srityje, taip, tai buvo pavėlavimas su didžiosiam valstybėm pasirašyti, ką Lenkai pasirašė sutartis, ir nepaisant formalaus karo paskelbimo, Lietuvos valdžia jau 26 metais paniškai turėjo ieškoti, nepaisant to, kad Lenkai buvo užgrobę Vilniaus kraštą, turėjo ieškoti išeiti, kur prie kokio vakarų bloko prisišlėti. Dabar mes spėjom tai padaryti 4 metais ir dabar mes bandome padaryti, kad ukrainiečiai tai padarytų. Ačiū. Iš auditorijos. Ką manote apie Europos parlamento ir tarybos reglamente numatytas ES politinių partijų finansavimo priemonės? Na, aš iš tiesų nesu finansų specialistas, aš daugiau esu kitos sferos, bet štai ką aš manau. Aš manau, kad yra šiandien didelė problema,
ne tik partijų finansavime, ten, kurių ten mes žinome, valdo dabar Europą, ten galbūt kokius 6-7 partijos, ir kurių mes visi turime narių, bet yra problema tie pinigai, kuriuos tos partijos, reiškia, iškovoja savo šalims remti ir projektam vykdyti. Štai žiūrėkite, Lietuva gražino į Europos Sąjungą šiemet 2 milijardus nepanaudotų lėšų. Reiškia. 2 milijardai tai yra apie 20% reiškia metinio biudžeto. Dabar kaltų nėra, kaip visuomet Lietuvoje. Ir mūsų atstovai, kurių yra kiekvienoje partijoje, jie ne vienas neprisima atsakomybės. Kontrolės iš ten nėra. Ar, nežinau, ar nemokama matyti, ar nėra bendarbiavimo su struktūrom vietiniam. Ir kas liūdniausia, jeigu mes šnekam, kad šiandien Lietuvoje didžiausia problema yra mūsų vaikų ir visuomenės sveikata. Ministras, iškai nesenai rodė, mes esam dugne. O pinigų nėra, pernai vyko sveikatos metai, pinigų buvo lygiai nulis. Ir staiga 2 milijardai grįžta. Reiškia, tai mes nesugebam panaudoti tokių lėšų, kurios ypatingai reikalingos mūsų sveikatai, mūsų švietimui, kultūrai. Ten visur nuliniai variantai. Ir staiga 2 milijardai grįžta. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes ten kažką tai reiškia snaudžiam tame to Europoje susėdę. Ja, gal labai trumpai, tai yra iš tikrųjų dabar tas reglamento projektas yra svarstomas Europos Sąjungos. Kas ten yra numatyta, grįžtant truputį prie klausimą, tai yra numatytas finansavimas europinio masto partijų. Prasme, kad atsirastų galimybė, sakykime, jums balsuoti ne už Lietuvos žaliųjų partiją, o už Europos žaliųjų partiją, ne už Lietuvos liberalų sąjūdį, o už ALDE. Prasme, tiesiogiai. Tai yra iš principo gerai. Gal tada nebūtų tokių kuriozų, kai mūsų konservatoriai, pavyzdžiui, pasisako už skalūnus ir už atominę energetiką, o Europos liaudės partijos vedlys Jean-Paul Juncker pasisako prieš. Europos konservatoriai pasisako prieš skalūnų dujas, jų lyderis, ir prieš atominę energetiką. Praeitą savaitę vykė debatai. Tai iš principo tas mūsų ėjimas link Europos, mes pritarėm, žodžiu. Tautininkų sąjunga. Iš tikrųjų, tai jau veikiantis yra reglamentas, 2003 priimtas, 2007 pataisytas. Dabar nėra įteisinta tokios partijos, bet tik kaip asociacijos. Biudžetas yra 30 milijonų eurų. Dabar ketinama yra įteisinti. Mes esam prieš tokias europinės partijas, nes jeigu tokios bus ir tokie balsavimai bus, Lietuva iš vis jokio balso neturės. O dėl to, pavyzdžiui, balsavimas, tai tikrai, aš tik pamiršau pasakyti, kad birželio mėnesį Europos parlamente bus balsavimas, sakykim, tai tautininkai pasisakys, siūlys balsuoti prieš euro įvedimą. Ačiū labai. Mėlėjai, čia yra gilesnis klausimas. Man tikrai iš principo kelia rimtų bejonių europinių partijų kūrimas. Dabar pirmininkaujant pusę metų aš pirmininkavau Europos tarybai, aplinkos tarybai, kur visų valstybių ministrai mūsų susitikimų metu, patikėkite manim, gynė savo valstybių interesus ir gynė juos labai rimtai, korektiškai, ieškant sutarimo, panašiai, bet kiekviena valstybė gynė savo interesus ir žiūrėdama į priekį. Jeigu mes pradedam kurt, tame tarpe finansuoti europinės partijas, tai galbūt tam tikrais klausimais, kuriuos mes visi sutarę deleguojam, reiškia, Europos Sąjungai, ten užsienio politika, sakykime, finansai, muitai, dar kažkas, tai viskas tvarkoj. Bet aš manau, kad neturi būti europinių partijų, kitaip mūsų valstybė, mes patys neatstovausim savo valstybės interesų Europos Sąjungos bendrijoje. Todėl man tai kelia rimtas abejonės. Darbo Tėvynės sąjunga. Nu, čia truputėlį naujoviška yra. Europos Sąjunga susijęs, stabilumą susijęs su pagrindiniam partijom, kurios išlaiko visą laivą. Stabilumą aš esu už tai, kad visi čia esantis būtų Europos parlamente, puikų žmonės, bet be jeigu nebūtų stabilių frakcijų, o tai nebūtų jokių įmanomų sprendimų Europos Sąjungoje. Tai yra tai, kas buvo pasakyta, iš esmės yra prieš visą Europos Sąjungos sąrangą, aš paprieštaraučiau, o dėl radikalų partijų, tai
mane labai nudžiugino, kadangi čia buvo apie ponas Junkeris, tarp kitko, kurio štabe aš dalyvavau kaip tik pereitą savaitę, nėra prieš skalūnų dujas, o vokiečių pasipriešinimas dėl atominės energetikos šiek tiek, kaip jūs puikiai žinot, mažėja. Antras dalykas, dėl, reiškia, radikalų. Radikalai, galima jūs pastebėti paskutiniu metu kraštutinius radikalus, kuo toliau, tuo dažniau fantastiškose jų kelionėse į Krymą spaudžiant ranką Putino statytiniams. Ačiū. Ponia Le Pen. Jo, politika yra susitarimo menas ir negalima balsuoti už vieną ar po vienui. Tada Europos parlamento rinkimus iš esmės reikėtų paversti regionų rinkimais, kur iš kiekvieno regiono, kaip Didžioji Britanija, išrenkama po keletą Europos parlamento narių. Europoje turi egzistuoti idėjinės kryptis ir jas privalu finansuoti, nes žuvis pūna nuo galvos. Jeigu mes nefinansuosime Europos partijų, jeigu jos neįgaus stiprių pamatų, jas finansuos lobistai, kurių yra apstu Briuselyje, ir tada mūsų politikus arba kitus jų padėjėjus įtakos iš tikrųjų ne mūsų rinkėjai, bet didelės lobistinės organizacijos, kurios yra suinteresuotos. Tad visokeriopai reikia išgryninti europinių partijų galės. Prašom, trumpai. Gerbiamas bičiulį Emanuelį, nemaišykime vinagreto su kiaušinienė. Kada mes kalbam apie frakcijas Europos parlamente, tai yra viskas tvarkoji, sutinko susitarimai ir visas kitas. Kada mes kalbam apie europinę partiją su visa struktūra, paklusnumu ir visų kitų, šitoj vietoj Lietuvos valstybė, jos interesai išsiplauna. Na, perėna į tikrus debatus, čia matote jau. Čia jau tikra Europa. Kadangi, taip, na, aš pasakyčiau, kad partijos su paklusnumo nėra, kaip čia tik kolegos pacitavo, paklusnumo tokio nėra. Lietuvos Tėvynės sąjunga, Krikščionys demokratai nėra paklusnus Merkel partijai, bet Europos sąjunga gali būti italų Berlusconio partijos narys ir dalyvauti rinkimuose Vokietijoje, pavyzdžiui, būdamas italų. Gali dalyvauti tam sąraše, kuriam tu nori, tai yra Europa. Tai mes kūrėme Europą, kuriame mes galim laisvai judėti, lietuvių kolegos gali dalyvauti, reiškia, švedų partijų gretuose. Mes kūrėme tokią Europą, kuri funkcionuoja kaip modelis, kuris yra pasaulinio lygio projektas ir kuris mums atneša naujus modernius rezultatus. Todėl mes esame dabar 2014 metais. Ačiū. Aš tik tai dėl fakto. Junkeris balandžio 28 dieną Maastrichte praeitą savaitę pasisakė prieš skalūnų dujas ir prieš atominę energetiką, ir aš jums jūsų nuorodą į tas debatus. Ir Vokietija yra antra pagal, reiškia, nepopuliarumą atominės energetikos praeitą vasarą pagal Eurostato eurobarometro duomenis. Apie krikščionių demokratų kolegas daugiau negu mes apie juos žinome. Paskutinė replika ir perinam prie klausimų. Tiesiog apie tokią naujovę, būtent europinių partijų buvimas įgalino nuo šiol nacionaliniam partijom, kurios yra jų narės, teikti savo kandidatus į Europos komisaro postą, ko anksčiau nebuvo, ir aš manau, nebūnant nariais europinio lygio partijoje, aišku, nacionalinės partijos neturėtų tokio svorio ir tokio palaikymo, jeigu jie iš tikrųjų turi gerą kandidatą. Tai aš manau, tai yra dar vienas privalumas, apie kurį nebuvo paminėta. Ačiū visoms partijoms už išsakytą savo nuomonę. Susirinkusi auditorija norėtų išgirsti ir kitais klausimais, ne tik tai debatų organizatorių su parengtais klausimais. Ir yra konkretus adresatas, ir yra bendri klausimai visiems. Gerbimieji, nesupykite, jeigu neaiškiai perskaitysiu. Čia turbūt tokių anonimų nėra, gal ir autoriai ir patys pataisys mane. Pirmas klausimas liberalų sąjūdžiui. Prašytume atsakyti kuo trumpiau. Jūs sakėte, kad esate už žmogaus teisės, pripažinta įvairiose Europos institucijų, kad yra pažeistos Rolando Pakso teisės neribuotam laikui būti renkamam į Seimą prezidentus. Ką jūs padarysite, kad Pakso teisės būtų atstatytos?
padarėte. Padarėte, labai atsiprašau. Na, aišku, subtilus klausimas, nes nei aš Seimo narys, bet mano artimas giminaitis yra Seimo narys. Tai iš tikrųjų, mes turime pripažinti tas institucijas, kurių mes nariais esame, ir aš manau, čia aš negaliu dabar atsakyti už savo kolegas, bet nuosekliai elgiantis, mes, jeigu atiduodam savo teisę arba save subordinuojam žmogaus teisų teismui, tai aš manau, turime vykdyti ir jo sprendimus. Ačiū. Formuluojam, konkretus klausimas yra. Aš papildysiu. Tai šiandieną kaip tik tai Seimegi buvo svarstama vėl laikinosios komisijos sudarimas, kad šitą klausimą pagaliau pajudinti iš mirties taškų. Ir aš tikiuosi, kad koalicijos partneriai ir tikiuosi ir liberalai, kadangi jie gerbė žmogaus teisės, kad irgi prisijungs prie to klausimo racionalaus sprendimo. Galiu repliką? Repliką galiu? Irgi repliką tik tai. Iš tikrųjų, čia ne pirmas atvejis, kai viena kalbama, kitas daroma. Visi čia pasisakė, kad, pavyzdžiui, reikia referendumo dėl euro reikėtų, o ką Seime tos partijos nuveikė, kad realiai, jų galėjo priimti nutarimą, kad paskelbti referendumą ir išaiškinti tautai, kad vat, įvesti eurą yra teisingiausias sprendimas, bet yra viena šnekama, o visiškai skirtingai elgiamas. Yra klausimas darbo partijai, kur yra konkretus. Kaip pakelsite pensijas Lietuvoje, būdami Europos parlamentu? Aš galiu pasakyti, kad socialiniai klausimai tai nėra Europos parlamento kompetencija. Tačiau aš turiu vieną atsakymą. Ir jeigu kas stebėjote televizijos debatus prezidento rinkimų, tai mūsų partijos kandidatas Artūras Paulauskas ten du kartus yra mojavęs socialinę chartiją, kuri, reiškia, sako, kurio Lietuva pasirašė, bet dėja nevykdo. Į ten toj chartijoje yra pasakyta, kad, reiškia, minimalus atlyginimas turi būti pusę vidutinio atlyginimo ir taip pat prie vidutinio atlyginimo turi būti pririštos ir pensijos. Ir aš manau, kad jeigu mes, reiškia, ar gerbiamo Justina, ar kiti mūsų kandidatai papuls į Europarlamentą, tai irgi dėsime visas pastangas, kad šita socialinė chartija, kurią Lietuva pasirašė, kad jinai būtų veiksmingai vykdoma. Prašom. Aš tik tai tą patį klausimą atsakysiu nuo žaliųjų. Esmė, yra vienas receptas, yra vadinamasis žaliosios darbo vietos. Tai būnant Europos parlamente, Europos parlamentas nustato, reiškia, tvirtina, teikia pasiūlymus Europos komisijai, reiškia, tikslus atsinaujinančios energetikos iki 2030, vėliau bus iki 2050 ir taip toliau. Lietuvai būtų naudinga kuo didesnis tas tikslas. Kodėl? Dėl to, kad Lietuva yra pati geriausia vieta vystyti atsinaujinančią energetikai. Lietuvai būtina vystyti žaliasias technologijas būtent čia. Klaipėda, grįžtant prie to pačio pirmo klausimo, yra pati geriausia vieta vėjo energetikai, tame tarpe jūroje. Kodėl negaminti vėjo jėgainių technologijų Klaipėdos, sakykime, laisvoje ekonominėje zonai? Nu, čia žymiai patogiau yra į jūrą transportuoti. Tai yra konkrečiai, vat jums ir tikslas, kaip nuo... O kaip pensijos? Tai kuo daugiau darbo vietų, kuo didesnė atlyginimai, to didesnės ir pensijos? Ar čia reikia dar aiškintis? Pensijas tautininkai balsuodami prieš litą europarlamente, prieš eurą, jie pakels, nes milijardas, kaip minėjo, eis į euro stabilizavimo fondą, 8,6 milijardo eis padengti svetimų šalių, turtingesnių šalių skoloms. Tai yra pusė biudžeto. Iš kur mes tada gausim pinigus pensijom? Mes jas karpysim, tas pensijas, kaip Kubiliaus laikais. Galiu palyginimai pasakysiu, milijardas yra krašto apsaugai net neskiriamas, 950. Tai jau nebegalėsim didinti grėsmės akivaizdoje krašto apsaugos. Pareigūnai per metus gauna, visi pareigūnai, milijardą. Pensijo, tai reikės, iš kur mes tos pusę biudžeto gausim, reikės skolintis, dėl to bankai remia tą eurą visur, visi kalba tik už eurą, bankiniai ekspertai, tie, kurie ne bankiniai, yra prieš. Tai va, tai čia yra būdas, kaip išsaugoti ir didinti pensijas, nes ekonomika mūsų auga, bet su eurų jį nebeaugs.
Dabar klausimas visiems. Kaip išrinktas europarlamentaras gali pasiūlyti naują direktyvą Europos parlamente? Turime europarlamentą. Iš tikrųjų, pagrindė šitas darbas vyksta per europinę frakciją ir kuo didesnė, aišku, europinė frakcija, tuo daugiau jinai turi galimybių teikti savo siūlymų. Kiekviena frakcija turi atitinkamą skaičių savo narių atitinkamose komitetuose ir atitinkamai pagal narių skaičių ir tuose komitetuose turi teisę siūlyti savos iniciatyvos vadinamus teisės aktus. Ir jeigu jisai komitete yra patvirtinamas, jis yra patvirtinamas plenarinėje sesijoje, pasiūlymas eina komisijai, komisija tada kuria atitinkamą teisės aktą ir paskui visą tai grįžta vėl parlamentui, tarybai, kur yra svarstama. Čia aš labai suprimityvinau šitą procedūrą, bet savos iniciatyvos galimybė iš tikrųjų yra. Kas iš debatų dalyvių tiki, kad elektros energija bus pigesnė? Toks klausimas. Aš formuluoju pateiktą klausimą. Aš iš tikrųjų tikiu. Tikiu. Ir pasakysiu kodėl. Vėl dėl tų pačių technologijų pigimo. Jeigu pasižiūrėjus, atmetus, aišku, infliacijos dalykus, nes reikia matuoti vienu matavimo vienetu. Jeigu pasižiūrėjus, pavyzdžiui, Skandinavijoje, kas vyksta, kur labai greitai vystosi atsinaujinanti energetika, tai rinkoje elektros kaina jau pastarosius 10 metų krenta. Paimam, Danijos verslas, pavyzdžiui, moka už elektrą, už 1 kWh maždaug 10% pigiau negu kad Lietuvos verslas. Panašiai yra Vokietijoje. Tenais yra truputį kitas tendencijos, yra užkrauta našta smulkiems vartotojams, bet bendras, kas yra, investicijos pinga, kintamų kaštų nėra. Tarasme, vėjas yra nemokamas, saulė nemokamas, biokūras yra nedaug kainuojantis. Mes tikim, kad elektros kainos pigs, ypač pasaulinės, dujų kainos taip pat pinga, nes naftos pririštas dujos kainos prie dujų, bet kadangi dujų vis atrandama daugiau ir daugiau, plus skalūnai gali iš Amerikos atvažiuoti skalūninės dujos, bet ar pas mus pigs, čia klausimas, viskas priklauso nuo mūsų. Ar mes leisim Garbaravičių šeimai ar kitiem monopoliniam grupuotėm plėšikaut, tai čia viskas tik nuo mūsų priklauso. Gali būti pačios pigiausios dujų kainas, mes mokėsim daugiau. Tai čia mūsų piliečių yra pareiga kontroliuoti valdžią. Liberalų sąjūdis. Jo, būtai brangs, pensijos kils, o elektra pigs, taip sakant. Tai elektra pigs yra su keletu prielaidų, kaip ir būtai, kodėl jie brangsta arba kodėl pensijos auga, tai nuo teisingų sprendimų. Ir tas teisingas sprendimas yra iš tikrųjų Nord Balt kabelis, kuris yra nutiesiamas į Švediją ir bus baigtas sekančių metų pabaigoje. Kita vertus, tas pats Lietuvos Lenkijos Polink kabelis, kuris atvers rinką į pigios energetikos rinkas Skandinavijoje. Jeigu mes sugebėsime užbaigti šitos projektus, tikėtina, kad turėsime pigesnę elektrą. Taip, pirma, gal kolega nežino, kad Švedijoje kainos yra didesnės negu Lietuvoje, tai taip, kad tikrai nebus taip. O antras dalykas, aš visų noriu atkreipti dėmesį Kruonio hidroelektrinę, kur yra perlas energetikos sistemoje, kurie per naktį sukaupė, žodžiu, už tą pigią nereikalingą elektrą dieną gali pardavinėti. Ir visiems siūlo pasidomėti, kam priklauso būtent Kreunų, ar jį išnuomuota, ar neišnuomuota. Aš patikslinsiu, Skandinavijoje kainos yra žemesnės negu Lietuvoje. Ačiū. Taip, prašau. Aš prisimenu, staiga kaukštelėjo galvą atsiminimas apie tai, kaip buvo sąjūdžio laikais, kai visi kažkodėl puolė prieš tą Kronį. Kažkokie tai didžiuliai judėjimai prasidėjo, lakstė visi, klikė, kad Kronis tai
pasaulio pabaiga ir užgulgulio užblokavo ir sustabdė jį. Nesujudėčiai, o tam tikra jų dalis, kurie pavirto vėliau, nenoriu sakyti kom. Iškia, tai dabar, kadangi taikinga, ja, tai dabar aš noriu pasakyti, kad tikrai tas laivas yra visų vyriausybių, aš nežinau, kai ministras sutiks, ne, visų vyriausybių rezultatas, kad galų galia laivas tas independence stovės čia, už kelių metrų. Toks, nu, gal šiek tiek saulė uždengs, bet stovės. Tai tas laivas bus. Aš pats savo akimis mačiau tas naujienas iš pigių dujų srities Amerikoje. Ir aš jums garantuoju, kad iš tikrųjų, jeigu neleis jokiems ten smulkiems niekšeliams tarpininkams, iš tikrųjų dujų kainos Lietuvoje kris viskas. Tvarka ir teisingumas. Mėlėjai, aš jums pasakysiu atvirai ir teisybę. Nuo to, ar jūs išrinksit čia esančius į Europarlamentą, ar neišrinksit, energija nepiks ir nebrangs. Energija piks, jeigu vyriausybė priiminės išmintingus sprendimus. Kadangi šita vyriausybė, kurioje tvarka ir teisingumas dalyvauja, priiminėja išmintingus sprendimus, elektros energija piks. Taip. Klausimą. Prašom. Aš dar irgi dadėsiu, kadangi šita vyriausybė, reiškiasi, antrus metus jau mažina VEPą, a VEPas tai yra, kur būdavo subsidijuojamas elektrienų gamyba, viską tai VEPas eina tiesiogiai elektros tarifą. Ir jeigu mes protingai diversifikuosime elektros energijos šaltinius gamybos, ir dabar jau matote, jau ir dujos atpygo, kadangi Gazpromas jau reaguoja į LNG terminalą, aišku, labai priklausys, kokias dujas užpirks terminalę, jeigu ten vėl nebus kažkokiu tai. Tarp kitko, aš ne visais klaipėdėčiais pasitikiu, bet čia toliau. Ne, ne. Tai toks, koks klausimas mes ir atsakome. Jo. Klausimas. Vienu žodžiu. Dėmesio. Klausimas, konkretus klausimas, reaguojant į pageidavimą. Kuriems Europos parlamento priimtiems sprendimams nepritarėte? Darbo partija. Iš tikrųjų, ilgai buvo bandoma priimti sprendimą dėl labai konkretus atvejais, dėl vienos vietos Briuselio, kad būtų Europos parlamentas nevažinėtų į Strasbūrą kas mėnesį. Tai aš manau, čia yra klausimas, kurį būtina išspręsti. Tai yra sprendimas, kuris vilkinamas daug metų ir žinoma, dėl kokios valstybės Prancūzija niekada nenori atiduoti šito kasnio, bet manau, kad atėjo laikas iš tikrųjų tą sprendimą priimti. Bandau. Gal ne vienas sprendimas, bet visas sprendimų kompleksas. 53% Europos Sąjungos biudžeto eina žemės ūkiui. Ir mano nuomonė, mano kolegų politikų nuomonė, tai yra stipriai per daug, nes tai yra vis dar nekonkurencingas ūkis ir mes iš tikrųjų esam užsitikrinę tą, taip sakant, vidinį saugumą, kur Henris Kissingeris visada sakė, kad reikia energetiką, ginkluoti ir maistu pasirūpinti, tada būsim saugus. Man atrodo, Europai reikia nustoti subsidijuoti žemės ūkį. Galim. Našom, žaliųjų partiją. Mes nepritarėm, pavyzdžiui, irgi bendrai žemės ūkio politikai naujai priimtai, bet truputėlį kita prasme. Manome, kad tos žalinimo priemonės yra per mažos žemės ūkio. Dabar yra bėda pažiūrėta, kad stambus agrokoncernas už vieną hektarą, pavyzdžiui, toks kaip pono Karbauskio, už vieną hektarą gauna tiek pat, kiek 5 hektarų savininkas išmokų. Ir kas tai yra, tai reiškia, vyksta masto ekonomika ir visas žemės ūkis koncentruojasi į didelius ūkius. Ir tai daroma žala sveiko maisto gamybai. Žalėjai siūlė Europos parlamente nustatyti ribas paramos ir tas sutaupytos pinigus panaudoti ekologinės žemdirbystės vystymui, nes manome, kad sveikas maistas tai yra būtent miestiečių reikalas, o ne žemės ūkio reikalas. Aš tik trumpai pasakysiu, kokiam priimtam sprendimui nepritariam ir kokiam nepriimtam sprendimui. Nu, būtų gerai, kad jis būtų priimtas. Tai nepriimtas, pavyzdžiui, priimtas sprendimas, tai Kovačiak, ta vadinama rezoliucija, kur
priimė tą ES šalims gėjų teisių iš esmės plėtrą ir jų ten reiškia kažkokia tai politika dėl to. O antra, kas buvo, galėjo būti priimtas, bet ne priimtas buvo sprendimas dėl Nord Stream, galėjo būti sustabdytas šitas projektas, bet gavosi taip, kaip gavosi, kad Rusija pririšo prie savęs Vokietiją ir realiai visa Europa dėl to, aš manau, nukentėjo, dabar tą matau.